paskutinę laidą įrašėm 21 prieš 14 laidų ar 15. Paskutinį. Ai, jo. Mes jau, kartu, kai įrašėm. Aš taip, kaip nesavas jaučiaus. Vasarą, man atrodo, įrašinėjom. Opa, vasarą, jo. Nu, ten buvo ne taip random kaip čia, bet žiūrėk, reikia draugui padėti. Jo, jo, žinau, čia tai keišiausias dalykas dabar. Bet iš principo čia mes galim vieną dieną kalbėti. Realiai galim, bet... Dar bet reikia. Ne, nemanau, kad, ne, nemanau, kad žmonės norėtų klausyti. Kai, nu, suprasi. Aš nenoriu aiškinti. Nu, tai... Turime naujo operatorių, tai turėkite omeny, kad jeigu ką, galite viską pis man protą. Nes... Nu, arba man, nes taip. Kaip ir per mane tie... Operatoriui nieks nepis protą, tik mums, šefams. Šefams. Bet koks senas žodis. Bet jautiesi šefu? Ne, niekad gyvenime. Aš toks, žinai, kur būčiau? Papadu. Šefas papadu. Bobai. Tai čia aš toks šefas esu. Panašiai aš irgi. Taip, pažiūri, tu seis bendrava kaip su savais. Ne? Jo. Tai sveiki, mes šiandieną kalbuosiu su Ženteliu. Mes kažkaip nusprendėm sukurt turinį apie gamingą galbūt, apie moteris. Šiaip dalykus, moteris, apie šiaip dalykus, kas, su kuo mes susijėm gyvenimą ir norėjom kažkokią kitokią rubriką padaryti, tai kompiuteris ar moteris, gal taip vadintumėmės, arba kompiuterastai. Aš nežinau, ką sakyti, nes jeigu rūta žies, tai moteris, aišku, bet jeigu nežies, tai kompiuteriai. Aš tai galvoju, kaip mūsų rubrika turėtų vadintis. Niekaip, ne? Geimai ir šeima, nežinau. Geimai ir šeima, kaip suvaldyti moterį, kaip suvaldyti žaidimus, ar miegot su kompiuteriu, ar su moterim. Bet bėda, kad nu, žiūrovas, vat, žiūrint į šitą epizodą, galvos, kad aš esu labai didžiulis žaidėjas. Jo. O realybė tokia, kad dėja nelabai, aš turiu daug ką papasakoti, nes anksčiau žaisdavau, net tai mano praeitų skirybų turbūt ilgametės draugystės viena iš priežasčių buvo, bet dabar tai Rūta sako, kodėl tu nežaidė. Net neįsivaizduoju, ką tu leidi man žaisti, pripratęs prie toksiškų santykių. Ne, ne, jie nebuvo toksiški, mano elgesys galbūt, aš pats savo, žinai kaip būna, tau dabar jau 30 metų, taip? Yeah. Tai už savo praeities elgesį tu kartais norėtum savo trenkti veidą, už tam tikrus veiksmus. Ne. Ne, aš norėčiau, pavyzdžiui. Aš norėčiau ne savo trenkti veidą. Nu, tai gal ne, joka, tu turės toksiškų santykių. Taip, turės. O pas mane, vat, aš skaitau, kad jų nebuvo niekados. Ne, aš gal biškį pamelau ir savo norėčiau, bet kokiu atveju, bet manau, kad čia normalios įprastos klaidos yra. Jo, svarbiausia, kad išmokomis. Čia bręsti, taip, tu kartais darai klaidų ir normalu, kad tu darai. Žodžiu, tai mes dar kol kas nežinom, kaip vadinsim šitos laidos, bet turbūt moteris, kompiuteris ar moteris. Jo. Kažkas tokio ir klaustukas bus, turbūt rubrika mūsų vadinasi. Aš tu klausimą turiu. Nu? Kiek tu buvo metų, kai tu gavai pirmą kompą? Man? Taip. Blemba, turbūt kokie 8. Ką gavai? Zilitoną. Aš žinai, kiek maldau tėvų atsiklaupęs ant kelių, verkiau, kad nupirktų zilitoną, nes mano tėvai nenorėjo man pirkti kompiuterio dėl to, kad aš ale nesimoku ir taip toliau, kai jiem ar taip da pizdy, nes neįdavo į mokyklos susirinkimus. Bet tavo tėvam, tėvų įtikint, tuo metu jie nesuprasdavo iš viskas. Turbūt. Tai man, vat, aš pasigirsiu. Turbūt ir čia yra tėčio, turbūt įtaka, dėl ko aš visą tą turiu, nes... Jisai turėjo zilitoną, kai aš jau gimęs buvau. Jis sakė, iš pirmos algos nusipirko, ten sargu kažkur dirba 91. Ir aš atsimenu dar tą... Man patinka istorija. 91, čia kai dirba, žinai, tai ūkas. Prie ūkio, karočia, pieno kombinatė. Nu. Ir aš 8 metų gavau pirmą PlayStationą. Tai vat, kaip pavyzdys, aš niekados nesubuvęs kompiuteriniai, tu įsivaizduoji? Bet čia rimtai. Žinai, kokia likimo ironija, kad tu dabar turi kompiuterinę. Dvi kompiuterinės, Jonavo ir Kaune. O CPC, Ženteliai, tai... Flexą galima naudoti. Kažkas nežino, tai žmogus, kuris padeda daugumai Lietuvos turinio kurioje susirinkti savo kompiuterį ir turbūt neturintis konkurentų žmogus. Turiu, nu negalima taip sakyti. Nu kas galėtų tavo būti konkurentai visi, dabar? Visi, kas moka rink kompus. Ok, moka, bet ar jie renka? Tai renka. Renka. Ne, jeigu aš neturėčiau konkurentų, mano apyvarta turėtų būti kokie... 10 milijonų. 100. 100 milijonų? Aš taip esu, nu... Blet, jo, jeigu neturėtum konkurentų, turėtum kaip minimum 100. Čia... Bet žinok, manau, kad net nedėtų žmonės. Manęs, pavyzdžiui, tokie didėjai vis tiek jie nelaiko konkurentų. Nu, dabar šiame, aš paimu vieną nišinį produktą ir ten padariau ale geriau ir jie, nu, taip, nu, praradom kažkiek. Nors, vat, nesakysiu, iš kokio prekybos centro didesnio buvo, nu, ne delegacija, bet, vat, kalbėjo viduje, kad kodėl čia, vat, jau, taip pat, pardavimus nuo mūsų vogė, nu, taip, buvo tokių kalbų. Nes mes geresni. Mes kitokie ir žmonės renkas. Aš labai, nu, tu pats ir esi toks gambol, nu, nesu aš geresnis, aš žinau, kur mano stipriosios pusės, bet
tu negali sakyti, kad dėl vienos stipresnės pusės turi esi apskritai geresnis, nes jeigu yeah. vartotojas mėgsta kainą, mm-hmm. tai mano pridėtinė vertė yra visiškai neįdomi. Ok. Nu, tai papasakom, ką žmonėm norim papasakot. Tai vat, norėjom, aš turiu tris rubrikas. Davai, tai tada aš vis tiek esu klausytojas. Tai... Nu, aš papasakysiu. Nu. Tai žodžiu, kadangi taip gavosi, pasakysiu, kodėl aš sukurt noriu dabar su Ženteliu laidą, nes man nusikėlė dvi ar trys pokalbinės į priekį, nu tiesiog biški pavedė, gal ir nepavedė, gal pats sušūdą sumaliau, bet pavedė. Nu, nenoriu blėt nurašinėti ant kitų, noriu ant savęs nurašyti. Tiesiog taip gavosi ir nusprendžiau, kad padarysim atskirą rubriką. Tiesiog turiu vienam laidą kablys laidą, turiu savo nejuokingą laidą ir šiandieną norėčiau, kad būtų mūsų laida apie geiminimą. Nes labai daug... Ir ne tik. Geiminimas ir ne tik. Vat tas. Ir ne tik. Puikus pavadinimas LRT televizijos. Jo, gaming ir ne tik. Gaming ir ne tik. Tai, sakai, 8 metų gavai PlayStation'ą. Mm. Tu turėjai turbūt savo kieme būt kiečiausias vaikas. Tai jo, bet, nu, žinai, ten jau trečioj klasėje kiti gavo tos kompus, tai jau tada man ten pavydas, bet iš tikrųjų, jo, tikrai klasiokai ateidavo. Žinai, kas man labiausiai pasisekė, ne kompų turėjimas, bet brolio turėjimas. Mm-hmm. Mes pametinukai su Paulium buvom, tai labai daug žaidimų, kurie šiai dienai ten, pasakyčiau, pavadinimus yra sentimentalus, ne dėl to, kad aš turėjau konsolę, taip. O dėl to, kad turėjau su kuo žaisti. Čia turbūt ir yra va, tas visas vaibelis. Nes... O... Pavyzdžiui, koks tavo pirmas žaidimas, kurį atsimeni? Pirmas žaidimas, kai 8 metų gavau, tai buvo Need for Speed'as kažkuris. Dar anksčiau važiuojam. Ne, ne. Hot Pursuit 1999, man atrodo, netgi buvo bet tada. Bet pirmas, turbūt, jeigu neskaitant Zelitono, MPC atsimenu Mario. Tai čia toks labai... MPC Mario? Aš atsimenu MPC, aš ten spaudinėjau. O, blamba. Ne, meluoju. Čia su PC tiesiog buvo pirma patirtis tokia. O šiaip, jei on pleisteko, aš atsimenu... Nu, tai 8-metis Resident Evil pirmą dalį pamatė. O, dieve, Silent Hill'as, Resident Evil, kur grafikos kaip Minecraft'as, bet tau... Tu bijai to dinozauro, kuris atrodo kaip stalas dabar. Yeah. Bet tuo metu tos grafikos atrodė... Impossible. I don't believe it. How it can be like 3D? Gata du iš viršaus. Bliat, realus gyvenimas. Galė priaugę žmonės. Jaučiu daugiausiai žmogų. Valandų. Nu, tur top 5, kiek esu pražaidęs. Atsimni tą tanką, kur galėdavai pasimti tą pačioj mapą. Ji buvo 3 mapai ir keliuose mapose 2 vietos. Jau, žinok. Yeah. Atgyventa gata vienas. Gata vienas. Nežaisdau. Gata du tik žaisdau. Gata du. Gata 3 aš nežaidęs. Aš praskipinu, aš kažkaip įvaisyti dabariau. Okay. Aš irgi buvau gavęs PlayStation'ą, irgi buvau kietas vaikas kažkada kieme, nes ateidavo visi mano kaimynai. Nu, kiemo draugai gal neidavo, bet kaimynai ateidavo, nes... Kom kiemo draugai ir kaimynai skiriasi? Kiemo draugai tai iš daug namų gali būti, o mes kaip 9 aukštį gyvenam, kaimynai man yra iš to pačio namo. Ai, supranti, ką mes, pas mus buvo kitas tėras, rajonas, kai tiesiog gali namai, tai tas... Tai daug mes turėjom ir iš 4 aukšto trijų, ir iš 8, 7, 1, 9 draugų. Tu skaitais, atsiprašau, bet slabotkinis, ne? Ne, ne aš partizanose augau. Ai, tai dar blogiau, nu, supratau. dar blogiau, blėt. Kurva, kas tie partizanai, koks čia per šūdo, nu, žodžiu, nesvarbu, geras rajonas, taip kitko. Tik daug nutikė. Gero ar blogo? Nu, visko. Žodžiu, tai daug visko mačiau galbūt. Okei. Okay. Tai vat, tai atsimenu, mano turbūt pirmas žaidimas, kurį turėjau, buvo Spyro. Toks drakoniukas, toks, su tokiu drakoniuku, kur turėdavai... Aš per tą laiką paguglinsiu. Paguglinsiu, gali pasižiūrėti. Tai aš atsimenu, tie man tokie sentimentalūs prisiminimai dėl to, kad man buvo labai sunku jį pereiti. Suvokt, kaip vaikas, suvokt, kaip jį eit. Ir taip toliau, tai Spyro man turbūt yra vienas top. Ir dabar jis, tarp kitko, yra remasterintas ant PC, PlayStation 5 and 4. Ir okay. Xbox'o ir taip toliau. Ir Spyro turbūt yra legenda, taip pat kaip Crash Bandicoot. Tai aš žiūriu, kad juos lygina, bet aš Crash'ą, tai čia... Crash'as, Spyro, Twisted Metal, Tekken'as, Red Alert. Tai Stronghold'as tada? Ne, kalbu apie PlayStation'o žaidimus. Okay. Red Alert'as, aš Dune 2000 žaidžiu. Tai gal aš maišau juos. Tai kosmosas, tipo...
Atsimenu, ir aš, žinai, man labai, vat, kokios istorijos dar yra su PlayStation'u. Kalbam dabar kol kas apie PlayStation'o games. Okay. Tai Twisted Metal pabandžiau pirmą kartą kompiuteriniai. Mes keturiesi, man atrodo, žaisdavom. Man vieną PlayStation'ą. Twisted Metal, kai važinėjai su mašinytėm ir šaudaisi. Battle Royale'as, bet 1998 metų. Palauk. Battle Royale. Twisted Metal PS1, ane? Taip. Nu, kol pasigūglins, tai man kaip reikia, atrodo, turbūt, šitą žaidęs. Nežinau, į kurią kamerą kalbėti, kalbėsiu į bendrą. Mašinos, kur ten turi visokių specialių, ten taip, važiuoji, taip. Paimi. Čia toks yra mega super old school'nis game'as ir netgi PlayStation 3 yra 2000 kažkelintų metų versija. Aš... Tai Hebra, sorry, aš labai gyka žaidimų, senų žaidimų. Bet ir... čia tavo metų turbūt bet kuris vaikinas... Nu, kai kurie dabar nekalbėtų ir nedarytų podcast'o apie tai. Kai kurie negali išvis daryti podcast'o ir nenori tai. Nu, okei. Okay. Tai aš atsimenu kompiuteriniai pirmą kartą pamačiau Twisted Metal ir galvau, blemba, mašinos, hodoginės mašinos, kurios gali leisti missiles ir taip toliau raketas visokias. Lazerius. Buvo kosmosų kosmosas, tu net neįsivaizduoji, kiek mane sužavėjo tas žaidimas, bet čia dar tada, kai man čia 5 metų laikotarpį, žinai, kompiuterinės mūsų... O kiek metų buvo, kad aš suprasčiau, tai tu čia PlayStation... Gerai, man buvo PlayStation, gavau aš 10 metų, plus minus. Ir ar... 9 arba 10. Mm. Aš jau kompiuteriniai būdau 8 vaikas, eidau per visą savo rajoną, kad nueičiau į kompiuterinę. 9-8. Nuo mokyklos netoli buvo, dėl to ir nueidau. Gerai, tai 2 klausimai. Pirmas, kai namie gaudavai, dažnai ateidavo, daugiau žaisdavai vienas, ar... Dažniau kviesdavai kažką. Dažniau taip... žmonės norėdavo ateiti ir baladodavo man į duris. Nu, tai bet tu vis tiek... Ai, tipo, įleisk, ką... Aš, mano tėvai labai griežtai sakydavo ne draugams. Aš negalėdavau eiti pas draugus, nes aš turiu savo namus ir... Nenori bomžiuko to. Tėvai, taip, kur... ir jų neleisdavo dėl to, kad jie turi savo namus. Kartais leisdavo, kurios labiau pažinodavo, bet aš nesuprasdavau, juk matydavo, kurie mano draugai. Nu, gal jie atskirdavo kažkaip. Tai vat, tokia situacija. Ir taip ir nepapasakiau, žinai, tai Twisted Metal buvo man kažkas nerealaus, aš atsimenu, žaisdom. Ir Tekkenas svarbiausia. Tekken 3, taip. Nes tu galėdavai jos tiesiog pliekt. Drakonų kovo, Beyblade'ai. Nu, kiek tų geimų būdavo sukurta, turim nei bet koks Tom TV's, Raideris. Tom Raideris. Bet kokia TV series išeina, važiuoja. Žaidimas ten per kelis mėnesius. Per kelis mėnesius pasirodo. O kas... laikai, kai tik 700 MB žaidimas užimdavo. Mažiau. Mažiau. Crash Bandicoot jeigu pirmas 144. Mm. Neklaus, kodėl, žinau. Krekinau, blėt. Aišku, krekinau. Aš Gatadu, man atrodo, buvau į PC įsirašęs. Vardom vaibelį. Tekina trečią, atsimenu, į PC buvau įsirašęs. Kaip ir emulatorių gali, emulatorių. Jo, kažkas tokio. Prisiminimai. Nu, man labai keista šitą atsiminti PlayStation'ą. Bet gerai, gal tada nenutolsiu nuo temas. Dar aš tau klausimą turiu. Ar dažnai simuliuodavai dabaik sakinį? Blia. Oh my god, žinok, aš žinai, ką darydavau, aš perpradau. Mano tėvai netikėdavo, kad aš temperatūrą užsikeliu. Ant tiek baisų buvo. Aš dažnai meluodavau, taip. Aš užsi... termometrą užsimėtau ir jis pakyla. Pas metas senas termometras su gipsidariu, su gipsidabriu. Atsiminat? Na, turbūt. Tai dabar žinia, dabar žmonės jį naudoja. Jo. Man atrodo, ir aš. Kai kišės į subinę. Kodėl kaip? Žodžiu. Tai pamenu, jo, dažnai simuliuodau, bet mano buvo jau atrasas varikliukas, aš belie kiek vandens prisigerdau ir išvemdau į prie lovos. Taip, kad tėvam in tiek įrodyt. Kad aš labai blogai jaučiuos, man skrandi belė kaip skauda, tikrai negaliu eiti į mokyklą. Man buvo pats smagiausias laikas neiti į mokyklą sirgt, nes galėdavau tiesiog normaliai nueiti prie kompo. Nežinau kodėl. Kelias, šiaip biškį nukrypsiu, bet noriu, vat, prisimenu, vat, aš vieną kartą su ir atsimenu, leido neiti šūlę, nes... Neiti į mokyklą, leist. Nesirgau, nes vieną kartą. Ai, tai buvo. Nesirgai, taip, ble. Ne, nes, nu, ten buvo. Aš pats tada jaučiaus taip, kad aš galėčiau eiti į mokyklą, bet žinai, gali likt lovai. Ir tėvai išeina ir aš atsiminu, tada išmokau tekeno visus tuos ir tada brolį mušiau. Bet tiesiog čia niftėmo su tavo mokykla. Mano, nu žinai, mama yra mirus ir
Vaida yra labai daug prisidėjęs ir mūsų ir viskas su ją super ir esu baisiai dėkingas, bet yra keli tokie feilai su mokykla, man ir Pauliu nutikė. Pasakau. Tai šiaip tėvai labai liepdavo į tą mokyklą, versdavo, nu ta prasme, kas yra labai gerai, netikėdavo ir panašiai. Tai, bet yra ir tokių feilų, kad atsimenu, minus 26, ne, eikit viskas gerai, temperatūra, temperatūra, ja, 26, dieną nukrys, iki 20 pamatys, eikit, nueinam į tą mokyklą. Nieks neveikia. Veikia, mokytas ateina, apširkšnuosius visos ir atsimenu, geografijos mokytas žiūri mus 3 ar 4, Dieve vaikai, nejaugi jūsų tėvai taip nemyli, kad tokiu oru leisti mokyklą leidžia. Ir vienas toks situacijas, tai jo, net mokytas duchinamus, nu ką padarysi. Ir buvo dar vienas toks atvejis, kaip įbėga Vaida į kambarį, vėluojat į mokyklą, varykit, tarara. Mes ten apsirengėm žiemą, žinai, tamsų, nežiūrim, tai laikrį nubėgam. Duris daryt užrakinta, 7 ryto šūlėje. Blet, žinai, kas kišiausia, kad va, nukrypom nuo temos biški, bet man, žinok, irgi tas pats būdo. Aš sakiau, mama, bet tai mokytai jau sakė, kad nereikia į mokyklą. Eini į mokyklą. Nu, bet nieks neina, mano klasiokai neina. Eini į mokyklą. Žinai, kur, blet, nieko negaliu pasakyti, atrodo, kad aš meluoju. Nu, gali paskambinti auklėtą, net neįsi į mokyklą. Nes tu prisimelavęs, eini į mokyklą. Nu, nieko netikėdavo, man, aš buvau manipuliatorius, labai didelis iš tikrųjų. Tai tu nusipelnęs, kad tavim netikėjo, ar ne? Ne. Nenusipelnėjai. Aš vaikas buvau, ką man daryt? Nu, nemeluot gal. Aš noriu pateisint vaiką. Nu, blet. Tai anot tavęs, kiekvienas vaikas gali meluot dabar, turi teisę? Ne, neturi. Tai kaip, nu, pabandyk mane, nu, įtikint, aš netikiu. Nu, gerai. Nu, supratai. Ne, negali meluot. Nu, gerai. Bet aš tavęs irgi nekaltinu, nes aš buvau jaunas, nesuprasdau kaip kas, nesuprasdau, kas yra atsakomybė. Nu. Nu, gerai. Tu žinai, kiek aš diržo esu gavęs, bet nesupratęs? Aš vieną kartą nediržo esu gavęs. Tu, nu, daug, tai pas tai daug istorijų, pas mane irgi, nu, tikrai, nebuvo jokio smurto šeimoje, bet vieną kartą dingo dulytai. Nu, ir mums tėvas ką sako, vežu į vaikų namus į policiją, ir man ten 8-9 metai ten ašaros, viską jau eikit, kraukitės, atsiminu, pasiėmiu aš saulutės, ne Maksimo, saulutės tą maišą, kraunu tas kojines, ašaros bėga ir galvo, nu nenoriu šitą policiją dėl tų 2 litų, nu pasakysiu, kad aš. Tai tada per nagus gavau iš batų šaukšto kelis kartus. O, blia. Jo, bet ne, aš nevagau tų 2 eurų, jie po to, nu, tvarkant šalituvą rado tos 2 eurus. Okei, aš da tęsiu, antrinsiu tave. Bet čia ne 2 eurai buvo, aš esu pavogęs 100 eurų iš o dieve, seniai, ką tu dar padaręs, kaip buvai vaikas? Aš papasakosiu, bet čia per daug šitam podcastui būtų. Aš esu 100 eurų pavogęs, žiūrėjau, hekas, pavogiau mažo kompiūrom po 10 eurų, po 10, 10, 20 ir taip toliau. Eidau kompiuteriniai, pražaisdau, grįždau, pusbrolis savo mamai pasiskundė, kad Tomantas pyzdina pinigus iš savo mamos. Jo mama atvažiavo savo mamą, sako, tavo vaikas iš tavo to palto pyzdina pinigus, pasižiūrėk piniginę. Nu, eina, pasiskaičiuoja. Tai kad visi pinigai. Ir aš toks, jo, nevagiau. Kur aš jau buvau prisidavęs, kad mam, prašau, nepyk, žinai, aš vogiau, nepyk. Bet jis sako, ne, ir žinok, ir nesupratau, kaip manęs neišrišo. Bet vieną kartą, kadangi manęs neišrišo, kad vogiau pinigus, ir aš toliau tai norėjau daryti. Ir kažkada pamačiau 10 litų ant mikrobangės. Aš jos pasiėmiau ir pasidėjau pas savo... Ne, nu, tai čia kaip man padėkliuką, taip, pinigai. Nu, aš jos pasiėmiau, jau galvodamas, blėt, rytoj kompiuterinę nueisiu, prisipirsiu traškučio ir geiminsiu. Ir aš jos pasiėmęs padėjau po šuns, nu, tokiu, nežinau. Šunį turėjai. Du šunius turėjau. Padėjau po jo mėgamą vietą. Padėjau ir gau, blėt, ir mane žadina pusė 6, taip, žadina, kur 10 litų. Nežinau, nieko neimu, tikrai nieko. Kur 10 litų? Aš jie toks... buvo kabliuką padėję, prisigavai. Aš su tais trikampiniais triusikai sikičia toks. Su to mažom kojinėm, net einu, po truputį 10 litų. Blet, kaip nejaukų šitą buvo.
Toks, žinai, kur nusikaltimo vietai turi pripažinti, kad pavogė. Tik į karmas. Jo. Nebėj, kad grįž bumerangų tavo. Jau grįžo visi dalykai bumerangų. Tai lauk, nu, lauki turbūt vaiko savo. Nu, kažkada ateityje. Ai, apie tai kalbė? Jo. Kad ir daug dalykų grįžę, bet manau, kad vaikas... Gerai, ačiū Dievui, kad Smart ID turi, žinai, nepavos. Šiaip aš niekad gyvenime pinigų, grinų pinigų neturiu. Tai vat. Gerai, gal tęsim grįžtam atgal į žaidimus? Nes žmonės sakys, blečia, jūs čia apie ką? Žinai? Apie beleką. Apie beleką. Tai dabar paskutiniu metu pradėjau žaist Diablo 2 Resurrected. Mm. Vienas turbūt yra ikoniškiausių žaidimų, nežinau ar Hebra žino, bet Diablo 2 buvo pagamintas 1998 arba 99. Viski kola. Tai... Nu, ne, nesavau. Palauk. Mhm. Tai pradėjau žaisti Resurrected versiją, kuri yra atnaujinta versija pačio žaidimo. Šiaip visai kitas žaidimas, visai kitas lygis, naujai atidaryti, naujai update'ai. Tai žinok, užsikabinau, pradėjau pagaliaus jausti kažkokį malonumą bežaidžiant. Nes aš labai ilgą laiką nuo visų streaminimų ir taip toliau, man žaidimai nebepatikdavo. Aš apsimesdavau, kad aš esu gameris. Ir ar tu pats žinai šitą dalyką? Nu, man nepatikdavo gaming, man patikdavo kompeškę žaist, nesidomu, azartas ir geras su hebra palošt, bet šiaip atsipalaiduot ir jau žaidimo magija man nepatikdavo. Nes nu, darbas tau buvo tapęs, man užteko vieno streamo, tam, kad pastreaminčiau prie žmonės viskas, aš nebenoriu žaist. Taip, va čia šitas labai sugadino mano požiūrį į žaidimus. No. Nu, tai pas mane ką dabar, aš galvoju, aišku, nu, kai tiek daug dirbi, tai nu, nėra laiko, nu, vat, nusipirkau Steam Deck'ą, aišku, čia tik vaikinai galbūt supras, tai dabar gal daugiau pažaisiu, kai keliausiu kažkur, bet vat, perėjau Red Dead Redemption'ą po 18 mėnesių, tai yra ilgiausiai pereitas mano žaidimas. 18 mėnesių žaidėjai? Nuo praeito rugsėjo. Planavau, aišku, greičiau pereiti, bet tada pamačiau, kad su įmonė šūdini rezultatai, tai mečiau yeah. viską ir taip. Po biški skanavau ir aš, pavyzdžiui, nu, vat, man yra keista, žinai, kai tu nesupranti kitos žmogaus pozicijos, bet bandai yeah. empatizuot, nu, pavyzdžiui, nu, Red Dead Redemption žaidėjai. Kas nežino, tai yra labai geros istorijos linijos žaidimas su labai labai geromis grafikomis. Taip. Nu, ant to mano ten tėliko, ten tie kalnai, viskas, nu, ten tu aš mačiau. Belekai, viskas gerai, rūta prieina, neįdomu. Nu, kaip gali būti neįdomu, aš iš tos pusės žiūriu. Tau patinka geri filmai? Taip. Patinka. Nepatinka fantastika. Nu, nepatinka, čia fantastikos nėra. Ir tai yra filmas, kurį tu pats gali scenarių realizuoti. Realizuoti, jo. Tai labai norėtųsi daugiau žaisti, bet... Geriau pakalbėkime apie prisiminimus. Blem, aš nežinau, aš turėsiu tiek daug iškarpų iš tikrųjų šito pokalbio. Kodėl? Nu, nes šiaip labai jokingus dalykus pasakam, bent jau vienas kitam. Tai viliuosi, kad ir žmonėm patiks. Reelsus padarysiu, žinai. Tai va, ką norėjau datest. Mm. Tai pradėjau mėgauti žaidimais ir šiaip žmonės turbūt nežino šito dalyko. Netflix, per Netflixą gali žaist games. Ant telefono irgi. Aš dabar papasakome apie tas naujienas, ką vat, mes paskutiniu metu sužinojom. Tai Netflix'as išleido savo žaidimų platformą Gaming. Netflix jo. Games arba Netflix Gaming. Papasakok tu jo. Atsirado pirmieji, dėl ko jie paleido, kaip supratau, tai kolaboravosi su GTA Remastering. Aš nežinau. Nu, su keliom žaidimų studijom jo. Ir išleido jų žaidimus. Rockstar'ais, man atrodo. Mhm. Ir išleido jų žaidimų visą tą peką. Tai GTA 3, GTA Vice City ir GTA San Andreas. Tai dabar visi tie žmonės, kurie matė story, kad aš žaidžiu GTA San Andreas su savo Samsung Galaxy tabu, nuostabiuoju, žinai, nedirbu su Samsungu, viskas gerai. Nedirbu, jau baigėsi sutartis. Okay. Tai bet vis tiek pagirsiu, geras projektas. Tai, žodžiu, achujenas dalykas ir aš lovai pasijungęs Xbox'o pultelį galiu blet žaisti GTA San Andreas ant savo planšetinio kompo. Nu, čia kosmosas. Bet tu sakai, kad pultelį gali priimti prie teliko. Ne prie teliko, prie planšetės. Ai, nu, okay. Tai gerai, jeigu telikas compatible yra per Netflix gaming įrašyti game'ą į teliką. Vat man tas įdomiausia. Aš manau, kad yra telikui. Nu, aš čia pažiūrėsiu ant savo. Čia appsas gal yra. Kažkas... Čia cloud gamingas, realiai. Cloud game, taip, tai bet ten tiesiog. Nėra cloud gamingas. Netflix gaming žodžiu, yra... tai ką tu ten žaidi? GTA San Andreas? GTA San Andreas ir GTA Vice City. Kas yra man asmeniškai kaip praradusiam magiją, žaidimo magiją žmogui žaisti iš naujo kažkokius tokius gamus yra
kur kas, nu, nuostabu. Kiek manai pasidarė. Esi pražaidęs bendrai valandom San Andreas'o? 10. 4. 3. Ne, ne, turiu meni, nu, tūkstantį. Nes aš ne, aš 5 valandas max. Iš viso San Andreas'o ever. Aš niekad gyvenime nesužaidęs San Andreas'o. Tai va dabar man yra pirmas kartas, kada aš galiu pajausti tą magiją. Nes mano kompas neišveždavo San Andreas'o 2006 anksčiau, 2006-2005 metais. Mono kompas neveždavo San Andreas'o, bičiuli. Ai, nusišneku, 2007-2006. Tai vat, mano kompas neveždavo ir aš negalėdavau. Paskui atsirado kažkokie sampai, tada pas draugus galėjau pažaist, bet pačio San Andreas'o niekad gyvenime, nei istorijos, nieko. Haso jam atsimnu raktinį kodą. Kas yra daug praradau? Ugniau, daug jis prarado. Ta prasme, nu man tai yra, nu, nu, ta prasme, aš ne hiperbolizuoju, man tai yra šokas, nes tikrai gera istorija tuo metu, kodėl mano požiūris toks, aš jau ten stacionarų tokį rimtesnį žaidimų kompą gavau 7 klasėj, bet iki tol, nu vaidos brolis, kurį laiką buvo Simas pas mus ir jisai atsivežė savo kompą ir mano patirtis buvo 6 klasėj pažintis su San Andreas ir su Underground 2. Iki tol, iki Simo ir iki kompiuterio, mūsų standartiškai mėgojimo laikas buvo maždaug nuo pusės 10 iki 10. Nuo tada 11, 12 ir 1 ir taip, ir taip toliau. Tai, nu, tu ten, jau kaip tu sakai, gata, ar ne, ten du, ten oi, kiek tu, bet ten viskas, ten mašinos aparatas, ten sportuot, gali rengtis, gali viską. Aš žinau, kad buvo visiškai inovacija šitas. Ten ko, o dieve, ten supranti pavaisyčio, žinai, kas buvo, koks upgrade'as? Tai galiai, žiūrėk, aš pasakysiu geriausią upgrade'ą, galiai plaukti. Ta, ką tik ir norėjau tą patį sakyti. Tu seniai, aš gygas esu, aš žinau visus tos dalykus. Taip. Tai aš žinok, aš va dabar taip mėgaujusi ir man tas San Andreas'o šiek tiek net slightly sakyčiau geriau negu Vaisytis. Vaisytis man patinka dėl 100%. Savo mafijos gyvenimo, nes, nu, ant San Andreas'o tu gangsteris, tu tipo gatvės gangsteris, nu ten gengai. O Vaisytis toks biški mafijos stiliau, žinai, toks irgi kaip gangsteriai, bet tokie jau... Ten vienur italai, kitur jau kaip sakyti, juodaodžių tos gaujus. Taip, jo. Nes daug filmų esu matęs apie gangsterius, tai Vaisytis blemba, jo, ir aš vat per blemba, nu niekad net tikėjau, kad taip vat maloniai galėsiu žaist, pasistatau planšetį. O ties, kurią vietą dabar esi? CJ'ams, nu. Oi, ne, aš negaliu pasakyti, aš perėjau kokias 10 misijų dabar. Tai apie 1.5 valandos, gerai, 2.5 valandos gerai, gamingo. Gerai, ne, žiūrėk, aš visų pirma sakau, kad geriau vėliau negu niekada, tos grafikos yra atnaujintos, patogų žaidimas, tipo, o dieve. Nu, gerai, nebeduchinkit. Nu, nes, nu, žinai, ten su PlayStation'o, tarkim, kaip tu sakai, iš pat pradžių buvo labai daug žaidimų ant pirmo ten, nu, kaip 3 mėnesiai ir šiai, bet San Andreas'as buvo vienas ir nepakartojimas. Taip. Sorry, tiesiog mano tėvai man nupirko kompą, kuris neveždavo ir laineižo, todėl negalėjau žaisti. Visas kiemą žaisdavo, negalėdavau. Source'o negalėdavau žaisti, visas kiemą žaisdavo, manau, kad, negalėdavau. Kad galėdavo vežti tik tų biškelį ne, tuo metu. Ne, negalėdavo. Mano, žiūrėk, mano kontrargumentas. Mes su broliu vienam kambarį gerai, ir ant 11 FPS'ų tu žaidimo nežaisi, ant 9. Visų pirma, tu net, ir aš tuo metu net nežinojom, kas tie FPS'ai. Žinojom. Blet, žinojau, kas yra FPS'ai. Bet tu jų neturėdavai tam prakškai programą ir panašiai. Realiai, tu visų žaidimų žaisdavai ant 30 FPS'ų. Daugiausiai. Man nu, daug tai, žaidimų. Nu tai tram ir 9, tai čia... Taip. Bet žodžiu, tuo metu man spaikai seidavo, aš negalėdau žaisti. Nu, tiesiog, kai man nupirko antrą kompą už 102 litus su to ekrano, su viskom, taip. Aš ten man ir nevilko, bet aš ten pasidariau taip, kad vilktų. A tu darai kažkas tą kompą? Ne, paskui nu, įsidėjau GeForce GT kažkas... 3000. Jo, kažkas to. Kažkas tokį įsidėjau. Žinai, kiek mokėjau eurų? Litų. 219 už tą kortą. O ir pinigus buvo... nuo mikrobangės paimi? Ir žinai, kiek ten megabaitų buvo? Šiam 4 arba 1.28 ir jau čia bet buvo. Bet kiek to metų buvo? 2.8 kokia? Ai, tai jau čia... Nežinau, kada ta kortą, aš galiu suklysti, jebra, turėkite menį. Neatsimnu tiksliai laiko, bet taip per savo gimtadienį gavau 100 litų ir sakau, tėti, gal gali man nupirkti tą kompą. Ir tėtis pažinojo seną tokį kompiuteristą, kuris mano kompą kars nuo karto. Bet aš tiek virusų ten prisisiuntęs. Eik tu, na. Iš kur pagrindiniai virusai buvo? Iš...
Trys žodžiai. Iš kur, blėt, kur, kur? Nu, iš dračido. Iš FTP? Ne. Ne? Iš pornuho saitų. Ai. Iš FTP nebūdo, pas mane ta. Meganetas buvo, FTP ten 0000. Nu, FTP būdavo bendras servakas, kur taip, visi keldavo taip, ten. Taip, taip. Ir ten, kai siūsdavai vaikas pornuką, ten ir būdavo tų virusų. Matai, aš daug kur siūsdavau DC++, paskui Zimulė prasidėjo, paskui torrentai turbūt irgi buvo, bet porn saitai ir tie visi pasididink savo penį, aš vaikas. Bet kai būdavo žiauri, iš tikrųjų, tu vaikas su to mikropeniu sėdi ir žiūri tą reklamą ir galvoji, blema, negi, kodėl pas mane toks mažas. Man vadinė, koks tavo apibūdinimas? Mikropenis. Da, tai koks jis yra? Nu, visi vaikai turim savo mikropenius. Ne, jis po to tiesiog virsta peniu. Taip. Tai, vat, mano dabar apie Netflix gaming, tai visiems rekomenduoju pabandyti. Labai daug žaidimų, Stranger Things žaidimai, paskui tie, kur, lema, pamiršau, tą serialą, kurį vėl taip patinka, toks, kur plėšia banką, neatsimu kaip vis. Money Heistas, Money Heist žaidimai. Žaidimai? Taip, taip, yra kuriami dabar žaidimai, būtent pagal, pagal patį serialą, tai vat, visiems galėčiau irgi parekomenduoti pabandyti ir gali ten savo telefono žaist, galit žaist ant to, galit pasijungti, kaip aš, Xbox kontrolerį, rekomenduoju, ir pabandyt. Ant kompo, nežinau, ar apsimoka, nes per kompą tu ir taip gali žaidimų žaist, tai žinai. Jo, čia vienintelis privalumas, jeigu televizorius. Taip, taip. Tai kas dar? Paskutiniu metu iš tokių technologijų dalykų, tai ačiū ženteliui, man, aš seniau reels susieditinau ranką, dabar supratau, kad AI taip pažengė, kad jie lietuviškai gali visiškai suprast, idealiai realiai, tik vos keletą klaidų padaryti. Įkeli video ir jis užmeta subtitrus automatiškai. Jo, tai realiai aš seniau mokėdavau savo editoriui po 12.50. Dabar mokė. Nulį. Jo, ir tai parodo, kad biškiai AI... aš manau, kad 5 metai ir bus kosmosas. Tai realiai visas dabar savo... Nu, ne santaupas, o daug investicijų pakeisiu į AI, dėsiu į stoksus AI arba kažko panašaus. Nes labai turėtų hitinti virš. Arba pats gali sukurti. Galimai. Nu, bet reikia kompetencijos čia vėlgi. Taip. Bet ką gali padaryti, tai jo. Okay. Nieko nepasiruošęs, kaip matau, ne? Apie AI? Oi, tai aš apie AI tai galiu pasakoti, bet aš nežinau. Nu, tai gerai, klausom tavęs. Nieko. Tai žodžiu, kas dar tu vat, padarė kažkokią vat, įtaką? Jeigu čia kalbėjai apie savo San Andreso istoriją, tai vat, kas dar tu padarė kažkokią įtaką? Koks tavo, gerai, koks tavo... Gerai, pasakom žaidimo pavadinimą, skaičiuoju iki 3 ir sakom tą patį pavadinimą. Gerai. 1, 2, 3. RuneScape'as, nusėninu. Ok, RuneScape tu galėdavai tarp... Lineage'as. Jo, Lineage'as konkuruodavo, bet šiaip Lineage'as, mes nežaidėm to Lineage'o, kurį mes turėjom žaist. Ta prasme. Mes žaisdavom serveriuose. Ai, tu kalbė apie globalą. Globalę mes nežaisdavom, tai mes nejausdavom to malonumo. Nu, tai nežinau, kiek ten malonumo, kiek ten grindimo buvo. Taip. Kas nesuprantat... Ir RuneScape'as buvo va, tas visada toks pats. Nu, ten buvo tų kitų servų, bet yra žaidimo laikas, per kurį tu gali pereiti tą žaidimą, pasikelt levelį. Ir pala, x100 reitais, tai 100 kart greičiau, jeigu neklystu. Bet būdavo... x1000 kart greičiau. Kažkaip būdavo, kad nu, aš žaisdavau ant Bafadero, kur tipo... Bafadero aš irgi esu manęs. Experience'o kelimas yra 100 kartų didesnis, bet dropas yra ten 75 kartų didesnis. Aš žaidęs esu Beyond x7, tai žinok, buvo ką veikti. Įsivaizduoju. Ten jau 40 levelio, tu jau ten jausdavais geras. O ten buvo, kiek 7-8 buvo? Aš nežinau, kiek tiksliai, bet mano buvo, kadangi man Lineage'as neveikdavo, aš žaisdavau Silk Road'ą. Apie šitą sugirdėjęs, jo. Labai panašu, viskas labai panašu, labai panašus game'as, Lineage'as ir Silk Road'as, tai žaisdavau Silk Road'ą, nes kompas veždavo, ir tada atsimenu, plema pasikelt jau 30 levelį buvo kažkas wow. Čia dar sunkiau. Bet aš mane taksindavo dažniausiai. Gerai, kalbam apie RuneScape'ą. Buvai memberis? Žinoma. Aš niekad. Žinai, kaip buvau memberis? Nu. 10 eurų ant mikrobankės. Ne, o šiaip per mirką mes pizindavom kortelių duomenis. Ai. Per mirk mes pizindavom kortelių duomenis ir versdavomės memberiais. Aš duodau 2 litus, kad mane paverstų. Yra šiaip pagal Lietuvos įstatymus koks senaties terminas, kur tipo... Manau, kad jau nebėra. Ai, nu, buvai nepilnametis. Buvau nepilnametis. Tėvų irgi... Šiaip, aš nevogdau. Kiti vogdavo.
Tu tik gaudavai. Aš nesinaudodau galimybę pavogti, padaryti nusikaltimą nesinaudodau, tačiau nusikaltimo duoklės pasimdau. Tai tu galvoji, koks vadėjo, kur žinai, sudėjo. Ne, aš lapelis buvau, tiesiog susimokėdavau. Arba gins mane. Nu, aš tiesiog nenorėdau daryti blogo žalos, daryti pasaulyje. Nu, žodžiu. Tai buvai, aš niekad to ir pirago nesu paragavęs. Tai pats geriausias dalykas, seniai. Ten kita pasaulyje. Įsivaizduoju, kad gyveni gyvenimą Lietuvoje ir netyčia atsirandi New York'e kokiam. Gerai. Sovietiniai Lietuvoje gyveni. Palauk. Sovietiniai Lietuvoje gyveni, kur žaislai mediniai ir blėt... Atsirandi, okay, atsirandi Amerikoje Nintendo, visokie dujos. Nu, okay, aš gal taip pasakysiu, ką mano vat, ne memberio, kas žaidė, gal supras. Tu vaikščiai su tavo tą žydrą šarvais rūnę ir pamatai dragoną, raudoną. Ir tada tu supranti, kad ten kainuoja 6,99 dolerio per mėnesį. Taip. Ir tu tėvų, nu aš pavyzdžiui atsimenu, kažką paprašiau, kad ten man nupirktų tėvas. Viskas. Tiek žinių, o dabar... Pas mane ateina švestų jaunimas gimtainio. Nu, tai va, tėvai man duoda po 20 eurų ant skinų į savaitę. Ant skinų? Taip. Jūs kurva supisti, blėti, išlepeliai, na, hui, lepunėliai. Ne, ką, viskas nu, taip, gerai. Aš bandau tai pritempti prie to, kad atsimeni, kai 2003 metais taip. Nusipirkdavai Respublikos kokį žurnalą. Už 50 centų. Į taip, ir atsidarai. Ir ten yra 1LT tie gifukai, kur suvedi 2 litai, 3 litai ir aš atsimenu, muzikėlės galėdavai pirk, o ten tai laikai buvo, tai ten buvo kind of panašiai, tik tais, kad čia jie 10 kartų daugiau išleidžia. Jo. Ir ta prašymė pasidarė normą, nes, nu, tiesiog. Bet šiai man patinka, kai tėvas taupis aprodo, kad memberių negali pasidaryti, bet jis pažintis XXX su robotu kalba. Nu čiatina su robotu, žinai, tom gražiom žinutėm. Čia tavo tėvas tai darė? Ne, šiaip. Vat, ai, aš nežinau. Jokelis, šiaip. Blėt, kartais. Žinai, aš darau kartais nuo karto humorą, žinai. Matai, mes iš praeities kalbam ir aš galvojau, kad... Atsiprašau. Tai jo, bet... Tai nešnekėjo žodžius. Ne, ne, o gal jau ir išnekėjo, nežinau. Tai jo, 699, mes... Dar pasakysiu kitą istoriją, mes ne vien per Mirką, kadangi per Mirką, kai pasidarydai, užsibanindavai. Jo. Nu, tipo tave užbanindo bet kokiu atveju, nes kažkas vis tiek suranda savo voktą kreditinę. Ir už ją užblokuoja ir sako, what the fuck is this Jagex. Ir galų galiausiai gauni baną. Bet mes per gimtadienį gaudom 50 litų, mes 20 litų nunešdom į Snoro banką. Snoriuką gal snoriuka, tam mažiukai. Snoriukas turėdavo tokius, blėt, daug kas nežinos, bet įsivaizduokim, kad kalbam su vyresniais dar net už mūsų. Tai atsimins viską. Kioskelis, bet bankas. Jo, kioskelis, bet bankas, taip. Snoriukas būdavo prie Sulėtikio, Kaunas Dainava, Zoromo. Tai Snoriuką nuėdom ir už 20 litų nusiųsdavo mokėjimą į Jagexą ir taip pasiversdavo memberiais. Žinok, tas 30 dienų... Nu, matai, aš... Jonavoj tokių schemų nebuvo. A jo, tu Jonavoj gyvenai. Aš Jonavietis. Tai gal med mane reikėjo paprašyti, kad padarytų memberių. O jis žaidė? Nežinau, bet, reikėtų paklausti. Bet, nu jo, nu vis tiek, Kaune, kaip aš taip gal galiu sakyti, panetkės kitokios buvo. Nes, nu Jonavoj, žinai, dabar tik tais va ten atsigauna anksčiau, tai... Kiek Kaune, pavyzdžiui, tu žinojai, jaunas būdamas kompiuterinių? Kompiuterinių? 8 kaip minimum. Aš girdės, uola buvę ten. Žiūrėk, aš gal vardais nevardinsiu. No. Vardais nevardinsiu. Žiūrėk, kiberniukas. 1. Saulėtekio kompiuterinė. 2. Pasimatymo kompiuterinė. 3. Girstupio kompiuterinė. 4. Dainavos kompiuterinė. 5. Čia kas aplinkui mano rajoną ir 10 stotelių nuo mano namų. Aplinkui, nu. Paklausk visiek žiūrovų, gal yra, kurie lankėsi ir tegu parašo, kur? Davai, Hebra, jeigu kažką žiūrėsit, pasakykit, kokias jūs kompiuterinės pažįstat, prisimenat ir kokiam rajone. Nežinau, kad šiaurės prospekte buvo kompiuterinės. Ir šiaip, kokias kompiuterinės jūs atsimenat? Ir mano dar tėvukas tikrasis. Papasako, ką aš, pavyzdžiui, kadangi nebuvęs apskritai. Lėt, būdavo labai subinė. Mes kažkada su draugu. Nu dabar, vat, papasakos. Jeigu jau nori, šitas, vat, puikiai tik to kalys. Kažkada mes su savo draugu Deividu Rutkausku nuvarėm, nu, žaistrų neskeipai Dainavos kompiuterinės. Ten buvo pigiau, ten buvo litas 50 už valandą. Aišku, ir ten tos kompiuterinės buvo 20 kompų.
10, vienoj pusėj, kitoj. Tuo metu atsiminu, klausiau Relax, take it in. Dainos, okay. Žinau, kad labai jau YouTube'as, tada 2005 kokie metai buvo jau YouTube'o karso. Galvau, kaip parašyta YouTube? Nes rašydau J-U-tube. YouTube. Tipo ne I, o U. Nu, lietuvybė. YouTube. Ir žiūriu, ko man neveikia. Nu ir žodžiu. Klausom Relax dainų ir mano draugelis jau toks šiek tiek vyresnis vienais metais. Jis toks blemba, nu turi tų pinigų, turi kokius 600 tūkstančių goldo monetų savo banke Runescape'o. Kiek? 600 tūkstančių. Nu, nu čia yra beveik milijonas, tai tave jau gali kieme pagaut kažkas ir atimti. Nu čia jau yra koks 15 litų. Čia jau valiuta. O, o paugliams tai buvo tikrai didesnė. Ir mes, mums pasibaigė laikas, žiūrim, pristojo prie mūsų gal kokie 7 bachuriukai. Sako, einam už tą mačiūrų neskaipą žaidį, galėsiu duoti savo akaunto. Mes, akauntą gali duoti? Oi, blamba, einam pasimti informaciją. Sako, pas mane, iki mano namų, pas mes asvinys yra su mano kodais visais. Mes tokia, o tai čia parduosi ar duosi? Ne, nu tai duosit litą, kokį parduosi aš tą akauntą. Ir mes tokia kažkaip ne tas. Ir mano draugelis visus savo pinigus laiko koiniai. Pratingai, nu logiškai, ja. Negaliu nieko sakyti. Ir mus pradėjo kažkaip, ėjom, sustojo, apsisuko, kumštį suspaudė, mes dabar tikrinsim jūs, ką turit kišenėse. Jis, blėt, viską susidėjo. Kokia čia kompiuteriniai buvo? Dainavos. Okay. Aš dar netgi žinau, dabar, dar iki dabar pažįstu tos žmonės, žinau tos žmonės, kurie mus, nu kaip pasakyti, nurenginėt bandę. Okay. Tai kadangi mes, kaip suprantu, tada neatsiminu šito, kadangi nepaveigė tų milijonų, nes nu, jau išėjom iš kompinės, baigėsi laikas, jis norėjo nupist, tie vaikai norėjo nupist mūsų pinigus. Ir mes neturėjom tų pinigų. Nu, draugelis, koiniai. O koinių, blėt, netikrino. Savo, gerai pūskit, nahui dabar išė. Mes tokia normaliai ir nuėjom. Sakau, o Deivio, kodėl tu šiandien įsidėjai, sakau, į koinę tos pinigus? Nežinau, sako. Nu, o tai kaip jis atsiskaito, jis batus nusijama viską ir... Šiaip nežinau, kaip atsiskaito, bet žinau, kad turėjo pinigų ir į koinę. Ir dar ta ko... Žinai, kai tu į batus įsidedi savo pinigus, tu... Tas garsas toks būna. Nu, nebent ten daug... Nu, suprantu. Nu, daug pinigų buvo toj koinėj. O aš ne... 6 litai kokie. Tai daug. Čia dachuja. 6 litai buvo daug. Daug buvo, žinai, kada tėvo paprašiau į ekskursiją, kad duotų pinigų 9 klasė ir pasakė, žinai, garaže daug butelių yra. Na, jau pažiūrėjau, kiek butelių ir paėmiau dadų naparnikus, kad man padėtų bulvių maišais išnešti. Ir buvo 100 litų. O kiek? 100 litų. Kiek? Nu, ne tai, kad mano tėvas gerantis. Taip, pala. Bet jis turėjo garažą ir jis ten remontuodavo mašinas ir ten draugai atvarydavo. Nu, tai per pusę metų pririnko daug. 4 buteliai yra litas. 400 butelių buvo. Jo, ir stikliniai po 5 tos... Nu, 25 centai. Ta prasme, jo navojo iš Maksimos mūsų jau ant galo po ten 5 karto nuėjo su tais maišais išvarė. Tai nebeturėjo kur dėt gal butelių. Jo, sako, linkit iš čia jau viskas jau gana. Kažką aš dar norėjau sakyti, apie ką mes dar neapkalbėjom. Aš žinau, apie ką mes turim kalbėti, bet aš kalbėjau apie tai, kad nu pavogė iš mūsų. Nu, tai bet o kaip jos atrodė? Ta prasme, nu tai ten ir dabar... Kompiuterinės kaip atrodė? Taip. Pati mūsų nostalgiškiausia kompiuterinė, Saulėtekio antras aukštas. Ten yra toks galas per bromą, kurį šiaip baisų labai bromą. Čia įguliuosi. Ne, ai, prie Krėvės prospektas. Saulėtekis Krėvės prospektas. Taip, prie pat mano mokyklos. Ir ten aš pradėjau eit nuo 7 metų, aš jau matydavau aplinkui, kas žaidžia ten seną Runescape, šiaip Runescape žaidžia, susipažinau su tokiu bachuriuku Ralfu, dar iki dabar bendrauju, jau 27 metai gal. Nu, taip, 25 tai yra, nusišniu, 20. Žodžiu, tai ta kompiuterinė blemba buvo iš pradžių su PlayStation'ais, nu tik PlayStation'ai, paskui kažkaip per metus užsidirbo pinigų ir personaliniai. Okay. Labai greitas kažkoks conversation'as įvyko, konvertas įvyko. Ir blembačkė, paskui ateinu, žiūriu, blet, visi personaliniai, net nemoko šito personalinių klaviatūrą, blet, aš net nežinau abecelės lietuvių, apie ką mes šnekam klaviatūrą. Nu, žodžiu. Tai... Nu, gražu buvo, nu, tarpšime, kaip, nu, matai, kaip pas mane atrodo, ne, nu, tarkim, pridėti viską. Senos kompiuterinės turi magiją, tačiau neturi estetikos. Nu, nes nostalgija, nes tuo metu tu nežinai.
Nebuvo tokių šviesų. Mes negalvojom, kaip dabar. Vienintelė RGB šviesos arba neonai buvo tiesiog ant undergroundo pirmo arba antro per kompą žaidžiant. Viskas. Jo. Ir atsimenu, vat, apie kompiuterinės, kokie žaidimai labiausiai įdomo. Tai CS'as, tai Half-Life'as, norėjau sakyt, Half-Life'as, ESF. ESF yra, kai ant 1.5 counterio arba 1.6 padarai change game ir ten yra drakonų kovo įsijungi ESF. Atsimenu, koks baisinis. Ir ten galėdavo įkaupti rutulis, drakonariai. Čia yra mūsų vaikų turbūt geriausias žaidimas, dėl to, kad mes šešiese išprašydavi, iškaulindavi po pažaidžiam du lietus. Pažaidžiam kada? Šiaip norėčiau. Žinai, kiek metų nežaidžiau? Nuo... 20. Ne, 15. Pasakysiu, 2.6 dar esu bandę žaist turbūt. Tai 15. Jo, pats geriausias geimas buvo, jis kaip... Battle Royale, taip, tu keliesi, nu tik nemiršti, iš to nereikia, nu miršti, bet atsirandi iš karto. Laiko, taip, lema, pats geriausias dalykas, o ten kiek modų yra, kiek visko yra. Ir dar vienas dalykas, ką prisimenu iš vačių kompiuterinių, sorry, kad labai daug kalbu. Taip, bet aš tavęs klausinė, aš šiandien hostas, jeigu ką. Gerai. Moonlines. Moonlines? Tu nežinai. Tu žinai, jau ne? Jonavo. Nu, tai kaip ir žinok... Okmu online, pats geriausias game. Palaik, mu tai labai girdėtas. Mu online. Okmu arba hobimu, arba supermu buvo. Mu online, palauk. Suprasi, apie ką aš kalbu, bet tai buvo visiška... Nu, tai čia kažkoks lineage'as tik iš toli. Ne. Čia yra tiesiog iš viršaus grafika. Čia... Nu, tai čia Diablo reikia... lineage'o mišinys kažkoks. Nu, tik, kad jis pirmas išėjo. MMORPG. Ja. Tai buvo vienas turbūt irgi šio laikiškiausių žaidimų. Ir atsimnu ten plusindom itemus. Nu, tipo, MMORPG labai fainas geimas. Va, MMORPG, jo. Ir Moonlines, Okmu arba Hobimu, dar Supermu buvo kaimas, mu kaimas buvo. Va, kažką atsimeni. O šiaip Traviano žaidėjai? Žaidžiau. Aš ne. Dar iki dabar modur, keletą draugų žaidžia. Ja, kaip keista. Tai aš nesuprasdau jo, bet man patikdavo, tai gerai, nu tai gerai, jeigu tu apie Travianą kalbėjai, aš dar tęsiu. Batleonas būdavo toks. Nežinai, supratau. Aš galvoju, kad, nu, aišku, nepermušiu aš esu Andreso su tavim, bet ne. Ne. Aš žinau, kad kiti žaidė, nu kaip ir pavyzdžiui, LOL. Aš... Kas tas LOL? Nu, League of Legends. A, League of Legends. Nu, aš jo nekart nežaidęs dėl labai paprastos priežasties. Pirmam kurse aš pamačiau, kai visi daužė ir ten mano, kaip tie kambariokai, barakė, negrįždavo naktim. Taip. Nu, ta prasme, ir aš pamačiau, kad nu, žaidimas turi potencialą man patikt, jeigu visi aplinkui, kurie žaidžia taip elgiasi, žaidžia ir smirda. Nu, tai aš žaisiu ir smirdėsiu. Taip. Ir nekart ir nepradėjau, nes aš žinau, kad aš gausiu tą kablį. Okay. Bet aš kitų žaidžiau, nu, tai tam vien šeštas atsimenu, zombi modai, gun game'ai, experience'ai, o dieve. Labai šiaip tas Valve pats žaidimas, Half-Life'as ir visa kita. Mes Half-Life'ą susijungdom per custom game'ą per LAN'ą į vieną pasaulį. Atsimenu vieną mapą, kur galėdavo atominę paleisti ir visi turi subėgti. Seni, kveikas. Kveikas. Kveikas trečias. Šiaip jo, vat man daugelis nostalgių, tai grinai dėl brolio, dėl Pauliaus, nes labai, labai, labai daug žaidimų praleisti atsiemam. Kveiką trečią, tu irgi turbūt dviesią žaisdavai ten su to kažkokiu ginklu. Gera. Nu. Gera atsiminti. Ar tau daug rūtą leidžia šiaip prie kompo būti? Ta prasme, man apskritai nėra problemų, tai... Aš anksčiau buvau neatsižaidęs, kad ir kaip be būtų. Ir aš tą patį sakau, va, temam, kurie ateina pirkti, nu, mūsų vaikas ten, ta prasme, čia sėdi prie kompo. Zifas, ne, jis irgi daug sėdėjo, o dabar pažiūrėk. Kompas, nu, taip, neturi ką veikti, sėdi, namie turi kompą. Bet aš sakau, neatsižais vaikas jaunas, Marti jums nepadėkos. Tai aš kažkaip nesijaučiau, kad aš buvau atsižaidęs, nežinai, nuo 15 jau pradėjo rūpėti, įsijungė vairalazdę. Kita. Ką, jau, ne mikropenis. Vairalas dėjau, įsidžiaustikas, tai jau, žinai, pradėjo rūpėti mergos, merginos. Ir kažkaip tas kompas pabiškį nusistūmė į šoną. Ir buvau aš pamiršęs tą geiminimą. Kažkiek kažką pažaisdavai, bet tai kiek aš save atsimenu nelabai. Ir aš po to nusipirkau
2 metų, tai čia 8 metai atgal laptopą ir aš gaiminau. Tai to praeituose santykiuose aš tikrai tikiu, kad tai turėjo įtakos kažkiek, nes, tu žinai, dabar aš jau ten daug kas saliginai savo padaręs ir panašiai. Plus, Rūta ir Rūtos skonis filmų ir mano yra kaip diena ir naktys. Aš ten turiu žiūrėti, žinai, anglų kalbą kokį, kuriai galvotinai, žinai, Ukrainos tos kaimietės su tas. Pakeičia ir jie gerai, sako, aš po darbą, aš noriu kažko neapkraunančio. Blemba, o žinai, pas mane šeimoje su Iveta mes labai supanašėm abu. Mums visiškai... Ir tu ukrainietė žiūri? Ne. Ai. Bet mes supanašėm su turiniu. Nežinau, kodėl. Nu, Iveta šneka laisvai angliškai. Ne. Su anglų kalba žiūrit, turinį. Taip. Su subtitrais. Taip. Pasakyk kokį, tarkim. Mėgstat Marvelinai mėgsta? Ne. Ką mėgsta? Nieko. Tai, ta, nu, tai, nu, ne, nu Marvel, tu blėt išvardinai vieną. Marvel ne, nemėgsta. Nu, tai bet, jeigu bet jeigu aš žiūrėsiu... Jį irgi nu tai va, o ten pas mus ne. Arba vienas telefonas, arba kitas. Tai jinai pasakė taip. Tu geriau būk namie, kol aš žiūriu tėliką prie kompo, negu kaip pavyzdys, nežinau, nu, vėlia ką. Tai tikrai problemos nėra, plus nu, kad aš dažnai tuos kompus keisdavau, tai turiu, tai neturiu, tai turiu, tai neturiu, tai nu, visi, tikrai problemas nesudaro. Gal čia dabar buvo biškelį, va, vieną dieną, kad ten 5 valandas pasėdi, bet čia per mėnesį vieną kartą. Kiek o, suprantu, tu kasdieną po 5. Ne, nors ne, mano rytas prasėjo nuo to, kad aš turiu eiti prie social medijos dirbti ir taip toliau. Tai, nu, mano gerai, darbas. Gerai, tavo vidutinis, nu, tai... Gerai, mano vidutinis naudojimas, tai telefoną turbūt daily average'as 5 valandas prie telefono prasėdžiu. Nori pasižiūrėti savo, pasižiūrėti. Yeah. Aš žinau, kad apie 5-6 valandas galiu papasakoti visi daugumai. Atsigiriu kavytės, pradėjau keltis anksčiau šiek tiek, tai anksčiau, ką aš turėjau minį anksčiau, nes mane toj sukapos visi, 8 valandą man jau čia yra zaibys. Tai atsikeliu 8 valandą, šiaip 10-11 išlepęs. Aš buvau išjungęs šitą dalyką. Išjungęs įsijungt, nes labai daug ką tai pasako. Tai įsijungiau, bet kodėl aš buvau išjungęs, aš anksčiau žiūrėjau. Nes bijo ir rūtai parodys. Šiaip galim, ne. Nu, tai Ivetai, blema, nepatinka, kad aš prie kompo. Jis žino, kad aš dirbu, kad viskas tvarkoju, bet... O Valorantas skaitas darbas? Taip, Ascendant, skurma. Ne, ne, šiaip Ascendant, tai čia yra paskui Ascendant, Immortal ir dar vienas rankas liko. O tai čia nuo Diamond'o, kad aš žinau, kad Diamond'as yra gerai. Tai dar aukščiau. Dar aukščiau. Ja. Vienu, trim leveliais. Nu, žodžiu, nesmė. Tai vietukas blembo, nori eit gult, tai nori, kad ir aš eičiu. O aš sakau, kaip tik ne, aš noriu prie kompo, tai kažkaip vat įsprendžia. Bet jei žinok kaip tragediją. Kaip susivienodėjo, tai ar jinai žaidžia, ar tu išjungi kompą? Būna, aš išjungiu kompą, bet būna... Šiaip, sakau, kad tipo, gerai, kitą savaitę vaisiu su tavimi miegoti. Visada gali nukelti, žinai. Jo, tada savaitę pabūnu su ja, nu, tipo, nuėnu kartu, anksčiau, žinai, 10 val. Jį kada 9 eina, 10. Labai anksti eina miegoti vietą. Ir, o aš kaip tik naktinis paukštis esu iki 1-2. Ai, nu tai ir aš naktinis, kol galiu įmiegoti ilgai. Taip, tai, jo, kažkaip dabar paskutiniu metu viskas gerai. Bet šiaip nepatinka jai. Vat, bet mano klausimas, vat, ko aš noriu iš mūsų išpešti, tai, bet, nu, tai yra įprastas, kai turi merginą, tai yra įprasta, kad... Mergina turi būti supratinga, kaip taip. Ir tu. Mergina turi savo poreikius ir norus, taip. Tu turi jai skirti dėmesį, bet jinai neturi tavo asmeninio laiko reikalaut. Ir tau, nu, tau pačiam, nu kaip ir man, nu reikia kažką rinktis. Nu, tarkim, visą gruodį kažkaip buvo labai daug darbo, bet žinai, va, tokus nustojau taip kelt to kontento ir viskas ir nu perdegiau. Ir nusprendžiau, spjaunu varau namo ten 7-8. Ir ką, ir praaiškiai kiekvieną dieną po 2-3 valandas mes dviese žaisdavom stalo žaidimo ataką. Nice. Žaidžiam dviese, pastovi, leidžiam laiką ten. Tai, nu, jinai žino, kad man užeis noras, aš žaisiu, bet jinai taip pat žino, kad jeigu reikia, nu, pavyzdžiui, ten žaidi. Ar kadangi aš nežaidžiu dabar tų žaidimų, kurių negaliu sustabdyti, kaip Valoranto, CS'o ar kitų, ten arnai ten kažką gal gali padėti. Pisteini, padarai, sutvarkai, grįžti. Aišku, okay. Kartais dar 3 kartus grįžti, nes kujovai padarėjai, žinai, bet... Ok, tai vat išsisprendžiat, kad kartu kažką praleidžiat, o ne?
Jo, žinoma. Nu, labai gerai. O matai, Iveta blema negeimina. Jeigu jį geimintų, tipo taip, League of Legends, tarkim, dabar pažiūrėjom, pamastom, žaistų Lola arba Valorant, seniai, aš neišyčiau už kambario. Nesu dviratuko mintum. Seni, taip, aš dabar labai susitvarkęs, bet blem, aš jeigu jį žaistų, jeigu mano pana gamerė būtų bakažiai. O žaidė, ką aš dviesą esu žaidė? Įteikstiu. Perėjo? Perėjo, tris kartus. Nice. Aš mes iš naujo vis pereinam ir taip toliau. Man jau užpysęs tas žaidimas, man jau į subinę lenda. Mes perėm vieną kartą. Oi, blemba, reikėtų nesikeik, nes norėčiau family friendly palaikyti nu, tai, šitą formatą. Nu tai, žinok, jau išvažiavot traukinys per pirmą epizodą minutę. Atsiprašau. Mes perėm vieną kartą, bet jinai yra, nu, rūta yra konkurencinga, competitive labai. Tai yra tie mini games. Yeah. Tai yra game, kur mes per vieną game valandą laiko. Aš vat apie tos minigamesus pačiam žaidime įteikstiu yra tie minigamesai. Šiaip aš manau, mes drąsiai galim porom duoti rekomendaciją. Tikrai labai smagu žaidimas. Jeigu rūta negeimerė, tai yra geriausias žaidimas. Ką gali pasiūlyti porai. Geriausia. Taip. Ir pykstatės, susitaikysit. Nesipykstat, susitaikysit. Nu, neįsiskirsit per tą video. Yra tų merginų tipų, pavyzdžiui. Rūta, tai jinai tokia nu, nepasiduodanti. Bet aš tikrai atsimenu iš patirties. Jinai žaidė tol, kol jinai laimi, kol tu jai pasiduodi. Vieną kartą paimi, sunešioji ir viskas, jai nebeįdomu žaist, čia lieva žaidimas iš vis, nu tai va. Aš į vietą per Mortal Kombat daužiau, kol įmojas nesudaužė. Nu. Į PUFC išdaužiau kiek reikia. Ir sudaužiu dabar tave, moteris? Ne, nebekenčia tų žaidimų. Galvau, čia bus geras plotvistas. Ne, nu tai tu plotvistas, kad nebekenčia. Tai va, jo, Iveta labai panašiai. Jį mėgsta laimėti. Aš šiaip nemeluosiu, aš kartais pasiduodu. Tai bet tenka. Taip. Tenka, bet tas jausmas, kad žinai, tu ištiesi tą. Aš tipo apsimetu, kad, nu, žinau, kad Iveta nežiūrės podcastą mano, pohui. Nežiūri? Nežiūri. Padeda, bet nežiūri. Klauso, bet nežiūri. Tai jinai gyvai klauso. Taip, aš kartais ne tas kombinacijas specialiai padarau, kad laimėtų per kokį Mortal Kombat. Nu, tarkim, Mortal bet Kombat, jie apsi... faktas, kad neįžaidžia čia kietai. Jo, tai jį mėgsta. Bandžiau privers kašį žaist per Xbox'ą. Sunku. O kaip, nu gerai, kaip tu bandai privers? Nu, prašau, vietuką. Ne, sakau, nori kažką nuveikti. Jo. Net neklausas, ką einam. Jo, tai man tą patį sako, mes jeigu susitinkam į padarbą grįžtą, mes jau žinom arba žiūrėsim filmą, svarbiausia pavalgyti kartu ir pažiūrėt ofiso seriją dabar, ofisą žiūrinėm, tai visai pavalgom kartu, ofisą pasižiūrim ir tada arba aš einu prie kompo, arba pabūnu su ją dar piškį ir viskas. Aš dabar pagalvojau, kad surūta mano ir jos filmų ir serialų žiūrėjimas toks. Bet nu ir visiškai. Man irgi kai kurių serialai nepatiko, ten pavyzdžiui, koks, kaip ten tas japonų serialas, kur labai populiarus buvo, vat ką tik. Squid Games. Squid Games, nežiūrėjau šitą dalyką. Nu tai šitas. Money Heist nežiūrėjau, bet į vietą žiūrėjau. Nežiūrėjau. Man italai man nepatinka. Ten, nu, italų ar ispanų, žodžiu. Nu, žodžiu. Tai jo, irgi būna įsiskiria, bet viskas tvarkoj dabar, kažkaip privertė mane ofisą. Nu, bet pamanyti. Va, ofisų nežiūri, komedijų ten yra tas, nu, daug serialų, mes bandom žiūrėti, šiaip jai apskritai fantastika nepatinka, nebent tai yra Harry Potteris. Žinoma, kai... Mano Iveta labai nekentė Harry Potterį, iki kol pirmą kartą nepamatė. Dabar kiekvieną sezoną, vlėt. Kiekvieną sezoną. Nu, vat mes galim tokius, vat, kaip aš sakau, lėkštas komedijas žiūrėti, bet žinai, nu, man filmas ir šiaip kontentį reik prasmės. Aš galiu pavegetuot. Man filmas turi būti geras, pavyzdžiui, vat, apie mafiją, tie visi filmai. Aš man... šiaip iš IMDb top taip, ten 100 aš žiūriu visus ir galėčiau žiūrėti daugelį rūtai ten. Žinai, koks geras apie mafiją? Dar biškį šoksiu, jeigu rūtai. Aš bijau pameluot, nes gal vienas namuose nesuskaito, bet šiaip išvažiu tokią statistiką, kad jeigu senesnis negu 2000 filmas, jis tylėvas jau yra. Aš mes su Iveta panašią turim tą statistiką. Visi po 2000 gaidys filmai. Ne. Jeigu 99 lievas. Ten kaip... Ką? Taip. Kurva rūta, blėt, kas yra tau, nachui? Ne, ką? Bet šiaip tą prašmę... Turimini, aš kaip tik žiūriu iki 2000. Kur buvo geras filmas, kur tu galėjai sakyti, beleka nebuvo jokių wow kultūrų, nu tiesiog. Šiaip dabar visi filmai labai suvienodėja, tiesiog siužetas šiek tiek skiriasi. A, kodėl, žinai?
Nes nebėra noro inovacijai, tu paimi naują prištabeliuojį. Šiaip yra, prieš tai sakiau, kad nėra gerų filmų. Yra, bet keletas. Tikrai nedaug filmų, kurie per paskutinius 20 metų, nu gerai, ne, šimtas, nu, ne, bus, šimtas bus. Ne vienas yra, bet taip, taip pat jie, kaip anksčiau, to prašme, naujos kardinaliai idėjos, jos nu, nebesusigeneruoja. Taip. Aišku, labai daug čia... Turim jau. Ką? Turim daug filmų jau. Turim daug filmų, bet aš gal sakyčiau, kad paėmėm, kaip Disney supirko labai labai daug kompanijų. Ir viskas. Tai, kaip sakyti, iki vienos piramidės, vienos valdžios nueina viskas. Ir jo. Illuminati. Ok, tiki. Aš netikiu nieko konkrečiai, bet labai aš šiaip Džiroganą daug klausau. Mm-hmm. Ir ten ganėtinai daug yra tų konspiracijos teorijų. Tai aš taip kritiškai ją žiūriu. Bet kurios, kai kurios man duoda, nu... kaip jau make sense, daugiau suvokti. Naudos? Ne, naudos. Požiūrio? Ne, make sense, kaip lietuviškai. Ką žinau, make sense? Ugniau. Ne, ne prasmės, bet... Šį prasmės sensą. Prasminga, atrodo, nu, logiška. Taip. Logiška, taip galėtų iš tikrųjų nutikti ir taip, ir taip, ir taip. Bet, o tu pats? Blet, aš papasakosiu istoriją. Mane ant kiek zaibal yra šiaip Lietuvos žmonės komentaruose. Džia dabar, pala, einu, duok man biurtest. Blet, buvo kažkoks apie NASA straipsnis ir kurva visi lietuvių komentarai, kad čia kurva viskas surežisuota. Blet, mes turim, aš tokias technologijas sukurtas, taip gerai kompai veikia, mikroschemos turi belė kiek datos ir jūs kurva netikit, kad blet į kosmosą gali kurva žmonės įskrist. Žmogus tiki tiek, kiek jis mato. Aš kurva ne, man nedašuntas nu... smegeninė, blet. Atsiprašau, kad keikios. Nu, bet tai bet kaip, tu turis, taip nesumastyti. Turi priimti tok, žmonės yra tokie. Žiūrėk, kaip ir skruzdėlinė. Yra viena motinėlė ir 9% tų paprastų skruzdėlyčių. Taip ir visur yra. Ne visi... Blet, tu rankose telefoną turi, nu, socialiniuose bet... tinkluose komentuoji, ir, tu galvoji, blet, negali niekas į kosmą. Ir tas telefonas tau meluoja? Aš negaliu, arba tie pala, kurie dar yra. Apie kosmosą, tai kosmosą. Apie plokščią žemę, ne, apie juos nekalbu. Ir tai tokius matau, bet dabar matai daug Amerikoje pasirodė ten tų nuotraukų, kur tipo ale surežisuotos fotkės. O, papletkinam, žinai dėl ko? Nu? Apie Epsteiną teko girdėt? Jop, dabar labai viskas apie jį. Tai, tai dabar, žinai, kas ten buvo? Taip, pizdavo vaikus. Aš nuoširdžiai. Nu, gal... Tikrai, aš užsiemė pedofiliją. Taip. Tai yra šlikštu, bet nu, labai, fu. Žodžiu, ir jį ten pagavo, ir jį ten jisai pasikorė labiausiai saugomiuose kalėjimuose. Man ir... labai keista, kai kalėjime pasikorė, bet man atrodo, kad jį užmušė tiesiog. Tai kai deduką būtis pasikūrė, sakydamas, tai jau viskas aišku. Ir išėjo tie sąrašai, matai, kas pasirašuose? Visos žvaigždės. Visos žvaigždės, prezidentai ir panašiai. Ir tą pačią dieną NSO. Žinai, Lietuvoje buvo panaši situacija. Nu. Pala, aš nežinos. Prieš kelis metus grįtė grįgiškės, įpylė šūdą į visur. Taip. Ir kitą dieną kažkas kažkokį vaiką pagrobė. Ir pasirodo, ten nieks ten nieko nepagrupė, kažkokie vaikai kažką ten pamatė, pasakė ir ten buvo false dalykas. Bet antraštėse ta baisi naujiena tapo vakarykštėmis naujienomis. Čia tu kalbi apie tą dalyką, kur 10 metrų alien, matai kur dabar, Nevadoje ar kur, Las Vegase, 10 metrų kažkoks... Labai Roganas gerai pasakė, sako, aš baisiai noriu, kad tai būtų tiesa, taip. Bet kai man valdžia, nu, iš principo pasako, kad yra taip ir taip, be jokių konkrečių įrodymų, tipo, nu, tik kalbos, aš sako, labai, nu, tampu toks įtarus. Kodėl būtent dabar jūs nusprendėte mums pasakyti, ir ne tai, kad yra ten, žinai, kad vat, yra konkretus vat, kūnas, lavonas, arba ten kažkokia technologija, kurią mes turim mūsų ta, kalbos. Nu, toks jausmas sako, kad medija nori vat, nukreipti mūsų dėmesį. Šiaip yra tiesos. Daug Amerikai bandome. Seniai, šiaip tais aš būčiau labai už va tokias, jeigu epizodas atsirastų vietos konspiracijos teorijoms. Blet, nieks Lietuvoje nedaro, pasidarom? Aš už. Aš, šiaip aš labai mėgstu istoriją. Bet pasidarom? Jo. Ne šiandien, bet jo. Aš kalbu apie tai, kad mes galėtume, Lietuvoje nieks nedaro. Darysim, bet turėsim būti su tom, Bet palap, su folijos galvom, taip. Tisam su folijos, blet, davai!
Taip. Čia bus ahujanas. Ir per epizodą turim folijos galvom ir kažkaip persirengti. Nu, ne, ne persirengti, bet būnam su folijos galvom, būnam kai laikai apsirengę. Nu, gerai. Aš kitais tiesiog rūbais ateisiu. Ok. Nu. Gerai, padarom. Padarom, apsirengiam. Aš apsirengsiu kaip KKK. Jokau, jokau, ble. Ne, nenurašykit manęs, jokau. Čia buvo, kas, dėl ko aš tai paminėjau, kad Klaipėdoj kažkas eventą paleido KK komediją. Ai, KK. KKK, ble, didžiosiam, ai tu nakui galvoji. Bet šiaip vat, turiu nu, vieną, vat, nu, negaliu vadinti draugų, bet gerą pažįstumą iš Londono ir šiaip, nu, kiek vat, tekia būti užsienį, ne Amerikoje, bet užsienį. Tai tas visas ta nu, rasizmas ir panašiai labai Amerikoje jis yra ten prikaišymas. Londone ar ten Anglijoje. Jeigu jūs gyvenat, jūs galite mane patusyti, bet pats, pat jis sako, nu, sako, mes patys, sako, prikornam iš tų visų dalykų. Sako, nu, dabar mes, detes, kažkuo pavadą. Jis taip pasakė, sako, žinai, sako, mūsų nieks į Angliją neimportavo, kaip mergų paskatarosius kelis šimtus metų. Ten, sako, jiem už pajūrio, sako, yra nuoskauda. Nu, mes kaip lietuviai žinome, ką reiškia tremtis, žinome, ja. Mūsų istorija net kažkiek yra panaši. Panaši, labai jo, tai aš, panaši. Pavyzdžiui, aš kalbėdamas ir prikolindamas galiu apie nu, juodaodžius ar panašiai, aš galiu pasakyti, kad mano tautai buvo nutikę panašiai, tai žinai, aš tą mažytę teisę turiu. Jo, yeah, okei. Okay. Ir humoras yra toks dalykas, nu, jeigu neapiktybiškai. Nu. Okei. Okay. Aš tai man tai labai keista, kai gal kai kas susireikšpina. Nu, nežinau, dabar, nu, logiška, kad nu, mes nesam kažkokie rasistai ir taip toliau, kad daug nėra rasistų. Nu, nes, nu, blėt, juoktis. Apskritai, pažiūrėk, visi dabar susireikšpina. Visi su 1000 followerio ateis tau ten aiškins apie savo teisę seniukai. Nu. Nu, man jokinga. Nežinau, man tai visi lygus ir man kažkaip žmogus, žinai. Taip. Žmogus. Tai nieko nepakeisi dėl to. Žodžiu, konspiracijos teorijos, blėt, prikolas, mes galėtume, vat, čia šiaip geras lygis, bet pisam tokias, kur, tipo, pačios kvailiausios, nu, kur, pasiruošiam namų darbus. Ar būtų žmonėm įdomu, šiaip man klausimas, jeigu padarytume tokią laidą, nes mes nežinom, kokią mes pasiruoštume, aš pavyzdžiui dabar kokias ten iš galvos. Nes aš galvoju šitą nejokingą, tiesiog pisiu kaip nejokingą. Tai šitą jo, bet po to, tipo, konspiracijos. Nu, aš manau, šiaip norėjau pradžioj daryti, tipo, atskirą, bet galvoju, kaip ir nejokinga, tiesiog atėjom paplepėt. Galim, žiūrėk, pasižiūrim, ką komentatoriai sakys. Gal pydrais išvadinsi. Jo, gal sakys pydrai, čia apie plokščią žemę kalbėsit, aš senį net nebandai. Ok, bet vat, keisti žmonės iš tikrųjų vat, dėl tų technologijų. Nu, kosmosas, nu, flam, vat ten. Nu, bet supranti, kai tu, tas ir yra, kad, nu, pavyzdžiui, mes įprastai žmonės esam linkę įtarinėt, kad, nu, tarkim, kad yra konspiracijos, kad galbūt jų nėra. Mhm. Ir jeigu tu esi šiaip įtarus, šiaip nepasitiki kažkom ir tu negali pačiupinti to kosmoso, ne, nu, tu net ir su lėktuvu pakilęs, nu, tu matai, nu, ten matai tą lenkimą, nu, bet sakykim, kad ten gal tiesiog, jie negali paaiškinti ir taip, logika ten neegzistuoja, bet, nu, kai tu nematai, vat duosiu kitą pasakymą ir šiaip iškis skambės gal žiauriai, bet mano brolis yra neįgalus, Augustas, ir pas jį yra raidos sutrikimas po komos. Taip. Ir, taip prasme, kai aš suprantu, kad jam šiai dienai yra 16, bet jo suvokimas yra tam tikrose vietose kaip 2-3 metai. Jisai gali komunikuoti, bet paskiminim, ir man vieną kartą už širdies griebė, jisai, mes naktį su juo labai gedra buvo, stovim ir jis rodo, menulį sako, šiai, paduok, taip, menulį, ir man, aš ir pilno makim, nu, taip prasme, tai yra pilnai protaujančių žmonių, kurie neturi jokio neįgalumo, bet turėtų būti neįgalus. Bet šitoje vietoje dabar būkim bėdė, bet teisingi. Nu, a ką man tas žmogus, kad jis tiki, kad plokščia žemė padarys? Nieko. Nesireiškit komentaruose. Ką? Nu, tipo, nu, ta prasme, tokia konspiracijos teorija, nu, čia ir, žinai, jisai tiesiog su juo ginčydamas, jis iš principo tu savo laiką gaišti, o jisai paimsi numirs kažkada su savo teorija. Nu, ja. Pistė ir įsivaizduok, iš tikrųjų žemė plokščia. Toks, žinai, yra Jimas Keris vaidinęs tam filme, apie kurį kalbu, atsiminsi?
kur ten... Na, tai žmonės turbūt dar iki dabar galvoja, kad viskas yra netikra, blen. Bet, nu, ką tu žinai? Pats faktas realybėj, nu, kad žiūrovas gali matyti tave ir mane šnekantį, nu, tipo, suvok, kad mes galim tiesiog kalbėti, galim protauti ir taip toliau, čia visi, žinai, kasdieniam gyvenime plaukioje gyvena ir net nepagalvoja apie dalykus, bet pats faktas, kad mes galim mėgautis gyvenimu, galim jaust skausmą, meilę, įtužį, visatai, kur yra daug pilnų negyvų dalykų. Nu, kad ir šita žemė plokščia, vis tiek kažkas yra. Ir mes tai suvokiam. Bliavo čia, tai jau žentelio teorijos. Teorijos. Teorijos, padarom per trukėlę. Gerai, einam, pažiūrėsim, ką Omantas čia rašo. Omantas. Tuoj mes pasižiūrėsim. Uždrauskite žmonėms, kurie nieko nedaro, turėti verified badge. Okei, okay. Teisingai. Bet kiek, va, čia labai, va, labai galim net iš viso šito temą išimti. No. Už 12 eurų, tu nori pasidaryti, kaip sakoma... Va, man atrodo, daugiau gal kainuoja, 16 kokia. Dar blogiau. Dar blogiau. Tarkim, vatsokas. Anksčiau aš labai buvo geri kriterijai. Gaila, kad nu, dabar aš jau tikiu, kad aš būčiau galėjęs juos pretenduoti, nes ten ir per nacionalinę televiziją parodyta, žinai, straipsnį Delfi parašus, bet iš tikrųjų tai buvo kažkas, kad jeigu parašo tau kažkas su šituo ženkliuku, tai jau bet kas negali jo būti. Visi nori, bet kas negali. O už 15 eurų, čia kai buvo prieš keli šimtus metų, atsimeni, kai, vat vieną iš teorijų konspiracijų, atsimeni, istorijoje gal teko skaityti, kaip už pinigėlį galėjai ten savo nuodėmį išpirkti. Taip. Kur? Nu, bažnyčiai. Taip. Aš žinai, kodėl tai buvo. Ne. Nu, vėlgi, aš nebuvau ten, jeigu ką, bet... Nieks nežino. Bet tuo metu, tai berods, galbūt maišau, atsiprašau visų, buvo berods tas ta jodojo mirtys ar kažkas to, kad buvo labai labai daug... Visi bijodavo. Iki tol kunigai ir vienuoliai buvo žiauriai protingi, apsiskaitę vienintelį daugiausiai kainuose. Nes turėjo daug knygų. Taip, ir jie rašydavo, nu žodžiu, labiausiai edukuoti žmonės iš visų buvo vienuoliai ir daktarai jie skaitės ir panašiai. Ir kai užėjo tą jodojo mirtys, jau ten belė kiek išmirė. Yeah. Ir tada pradėjo priminėti belę ką, ne tokius protingus, ne tokius gerus ir tada kokybė sumažėjo. Yeah. Tai va, tai gerai, verifiedas. Nu, tai gerai. Čia okei, okay. Čia užskaitau, čia yra logiška. Aš toliau. Labai džiaugiuosi, kad pavyzdžiui, kažkokie brandai savo brandus gali verifiant. Pavyzdžiui, čia yra labai pliusas didelis. Ką tokius? Verifiant savo brandą. Pavyzdžiui, turi rūbų liniją, nori, kad geriau biškį atrodytų. Verified badges. Nu, tipo oficiali drabužių linija. Ką turėjau minį? Kaip produktas? Taip, produktui. Tai yra gerai. Man biški, tipo, man erzina, pavyzdžiui, nu, aš esu koks, nežinau, kokį čia vardą, Karolis, pavyzdžiui. Ir va, Karolis Tonošūnas, pavyzdžiui. Gal aš... nėra tokio. Aš gal kitaip biški pasakysiu. Vat man buvo tokia situacija su rekvizitais.lt. Mhm. Aš visada galvau, kad rekvizitos LT stipriausia Lietuvoje, tai yra ženkliukas, kurį gauna tik stiprios įmonės. Iki kol aš supratau, kad tai yra produktas. Čia tipo metų top įmonė kažkas tokio. Nu jo, tokio. Top įmonė. Aš irgi suabejočiau. Jo, tai man paskambino, aš anksčiau ir kažkaip buvau pamiršęs ir man paskambino ir pasiūlė, žinai, šitą, nu, nepaskambino, parašė laišką, aš taip atrašiau tokį laišką, galvau, kad čia jūs rimti, o čia pasirodo tą. Bet man po to mergina paskambino, tai šutautas tikrai, gražiai pasikalbėjom ir buvo logiška, jis sako, žiūrėkit, nu, mes pelno siekianti organizacija, mes norim iš to papildomų uždirbti, bet mes bet kam nesiūlom. Tai aš siūlo gerom, siūlo įmonėm, kurios atitinka tam tikrus rekvizitus. Jo. Ir mano kontrargumentas buvo toks, viskas tvarkoji, dabar aš jau suprantu, už tą savo laišką aš jau susiprašau, bet tada iš mano vis tiek pusės pozicija nesikeičia. Taip. Kai jeigu, tarkim, tas ženkliukas duoda patikimumo kam. Paprastas eilinis privatus pilietis, jisai žies komentarus. Ne, tas ženkliukas nelabai ką reiškia. Bet įmonė, jeigu nori, nu, tarkim, man duoti kreditą, tai jinai vis tiek mano finansų žiūrės. Jeigu aš apie įmonę, man ir ženkliuko nereikia. Taip. Tai va, žodžiu, nu. Tai man tai, vat, Karolis koks, tišišūnas, nesvarbu, nu, man pohui apie ką, bet biški
plėt, seniai, tu verified badge'am mokys 17 eurų. Tai realiai savo sporto membership'ą, ane? Kad turėtum, blėt, varnelę ant vardo savo, kai tu nieko nedarai, prasmės. Kam tau reikia save turėti verifying, aišku, ten suteikia kažkokios security, blėt, autentifikatorius geriau veikia ar kažkas tokio, nu, nichuja tu dėl šitų dalykų nesidarai verified badge. Jeigu, gerai, jeigu tu sakai, kad tai yra additional security ir pas tave, tarkim, yra, vat kaip pas tave, 50 tūkstančių sekėjų ir tau tavo anketa yra svarbi. Atsimeni, juodių debesų anketa dingo, kuriam laikui. Ir jie ten ilgai yeah. kovojo ir aš atkreipiau dėmesį, nes tikrai gerą kontentą hebra kelia. Nu, ir tada, taip, jeigu tau duoda papildomai tokių apsaugos galimybių, taip. Ten kažkokį pasą, kažką nusiunti ir ten greičiau lengviau atgauti paskirą, taip. Bet nemanau, jeigu, kad pasą reikia atsiųsti. Nu, čia aš na, čia okay. tik spekuliuoju. Yeah. Bet jeigu tiesiog uždėjai varnelę, tai už pinigus, tai čia tiesiog vertė šito ženkliuko. Man, kaita. Žinai, labai keista, aš kartais, nu, praskrolinu, kas mane palaikina, kas stebi ir taip žiūriu verified badge, aš toks apsidžiaugiu, šiek tiek, žinai, įsijungi profilį. 623 followeriai, kur bičas tai va, kūna prieš veidrį, fotkina, eiktų naktį. Bet jeigu jis dabar tave žiūri, nu... Nu, man asmeniškai yra nejauku. Norėjau sakyti, man yra nejauku, kai bičai, trys scenarijai, kai bičas keliasi fotkas. Tu gerai atrodai, bet tu gerai atrodai tik bičiam, ne mergom. Mergom, nu, šiek kaip tu atrodai. Kai keliasi automobilių savo. Jo, ir kai turi paskyrą, kurios pavadinimas yra ten Tomas ir Lina. Tomas ir Lina. Ne, aš nieko nesakau prieš tą sportą ir taip toliau, bet tu, žinai, tai toks saviraiška tokia, meilės sau tokia saviraiška jo gal. Aš bandau... Aš manau, kad tas vaikinas, kuris sportuoja, ir manau, merginos, net man pantrins, jisai padarys merginai geresnį įspūdį, kai reikės nusirenginėti, kai jinai nematys, kad jis turi gerą figūrą, arba jis tiesiog nėra storas, ne? Negu jisai visiems parodys, kad jis turi. Nu, supranti, tai, ką parodai pasauliui. Tu pasilaikai gerus dalykus savo ir vėliau jis parodai kažkas, ho. Ja. Nežinau, tai vat, aš buvau labai nustebęs ir lemo, nu, tipo, žmogu, tu nieko nedarai, kam tau tas oficialus badžas. Nu, jeigu tu nieko šiaip visuomenį. Ne tai, kad visuomenį, bet sen, šiaip tai nieko nevykia. Nu, aš sveikiu, man nereikia to badžo. Nu, tu turi badžo? Žinai, kur tau reikėjo to atsipuci badžo? Nu, kam? Nu, ką jis duos? Neturiu. Aš galiu gauti jį iš bet, straipsnių. Nu, tai, bet aš jo negau. Nu, aš galiu susikelt straipsnius. Taip, bet tai po dar straipsnių reikia gauti badžo? Ne, dabar tu gali pirkt arba gauti normaliai. Nu, tai va, tai kodėl ar, tu ar neturi? Ar galima dar gauti normaliai, aš nežinau. Ne, man atrodo. Jau nebegalima, dabar jau tik pirkt. Ne, aš nežinau, bet, nu gerai. Ok, tai aš seniau turbūt galėjau pasimti badžą, aš nežinau. Ką jis tau dabar duos? Nieko. Visi jo atsipats eina, kodėl? Dėl to, kad žino mane, kaip pavyzdys. Arba, taip. Nes mano komanda sunkiai dirba, kad tie klientai būtų patenkinti. Jie grįžta ir jie kitus rekomenduoja. Aš manau, ta ženkliukas vienam iš tūkstančio suveiks. Bet, tipo, blėt, nu aišku, jeigu tu jauti kažkokį malonumą, turėdamas ant savo Instagramo profilio tą mažą verified badžą, kaip žmogus. O ką tau daryti, jeigu tu pats savo susturiniu, kaip žinoma žmogus, tu esi jau ilgą laiką. Tu su to susigyvenęs. Bet yra labai daug žmonių, kurie nori būti kažkuom. Nu, aš ir kažkada norėjau būti kažkuom. Ne tai, kad aš noriu būti garsus. Aš norėjau kažką daryti tokio, kad mane žmonės dėl to žinotų. Ir yra žmonių, kurie lygiai taip pat nori ir jie, nu, nėra žinomi, jie nėra garsus, jie nieko kažko tokio nedaro ir jam dabar Facebook'as atsiranda, duoda galimybę pasijūsti skirtinių už 17,99. Nu, tai yra sąlyginai nedidelė suma, nes aš manau, kad tai yra kur kas mažesnė suma, negu naujas Mercedes'as su mogo leasingu, gaunant, dirbant fabrike ir nuomojamą būte, ne? Nes, nu, tie žmonės išleidžia kur kas daugiau pinigų, kad atrodytų svarbus, bet realybė tokia. Kiek, va dabar, gerai, imkim per šią savaitę, atsimeni, kokius gerus automobilius matei? Neatsimeni, tu net neatsimeni, kas juos vairavo. Na. Nu. Nes man ir rūpia. Pavyzdžiui, bet... Ką aš žinau, man nerūpia? Nu, tai pavyzdžiui, čia galbūt labiau vaikinam taikosi. Merginos filtrus dedas, kas yra tragedija, jos susideda filtrą, tada su jas susitinki ir kartelė krenta gyvai.
O vaikinai, tai, nu ką, nu, tarkim, aš, mes kalbėjom prieš podcastą dėl, kad aš draugių turiu, nežinau, turiu draugių, su joms einu. Ir, nu, tikrai yra daug labai pakalbėta ten, apie tos tinderius, jos tos deitus. Tai praktiškai kiekviena mergina pasakodavo tą patį. Atvažiuoja bičia su namuota mašina, arba atvažiuoja bernas, kuris turi mašiną nelygę savo mąstymui, per gerą. O, blemba, nieko nebūčiau susijęs. Jo, sako, aš sako, įsėdu tą mašiną, aš matau, kad jinai išvalyta, sutvarkyta, sako, arba jisai pedantas, arba jisai nuomojas tą mašiną. Ir tikrai tokia praktika, nu, yra taikoma. Nu, ir sako, aš su jo pakalbėjau, nu, sako, podinė, bičias. Kažką, belė, ką. Ką reiškia podinė? Kad ta prasme, yra puodas, bet nėra kažko. Nu, tai ir puodas, jis yra tuščias, tu trenki per puodą ir girdi žirnelis daužos. Okei. Okay. Tai va, tai, nu, tas vat veris find bandžas, jis parodo mūsų visuomenės, mūsų žmonių norą būti kažkom. O... Kom nesi? Kom nesi? Nežinau, aš norėčiau pateisinti šitą dalyką, bet manau, kad lemba, jeigu žmonės gali turėti tiesiog įprastą paskirą ir nepirkti, susitaupysi tos pinigus, naigyti sporto salę. Dar vat biškelė. Nežinau, man biški zaibau. Anksčiau tai buvo labai svarbu, kaip pavyzdžiui, jeigu tu esi labai gražus žmogus, ne? Pavyzdžiui. Ir tu nenori, kad kitų paskirų būtų 100 sukurta tavo vardu ir jie apsimetinėtų. Ja. Sveiki, aš, palauk, Jokubaitis gal gali permest pinigų, kaip tas bičiukas, atsimeni? Ja, taip. Tai va, tai dėl tokios situacijos jos gelbė, tai buvo labai geras produktas, iki kol jo komercializavo? Ja. Nes seniau tu profilius atskirdavai, kurie yra kurie ir, nu, čia logiška. Bet atsimini, kai Twitteris padarė, tai tiesiog beleka susikurdo, bele kokią paskirą, ten koks prezidentas Trumpas ir čiulpkit bybį visi rašytau. Kažkas tokia su barnelė. Esmė tame, kad legit buvo, bet paskui nuimė. Okay. Okay. Nu, žodžiu, aš norėčiau, aš nenoriu pateisinti to. Aš ir, tai mes abu sutinkam. Sutinku, nu, blėt, nu... Tai pala, o grįžtant prie Fredo, mes galime apibūdinti, kad šiai dienai Fredose bent jau aš ir tu nematėm, kad būtų kažkas protingo rašoma, dėl ko būtų verta, nu, taip. Man, man visi tie keliai yra protingi. Ir labai, labai subtilūs. Visi tie keliai yra zaibys. Dauguma jo kelių yra zaibys. Kai kurie mažiau juokingi, kai kurie juokingi, man patinka, kad vienas kitą tu gali paduchinti ir nesusireikšminti. Ja. Kad supranta, kad duchina, bet nesusireikšmina. Man patika, kad visi gali replyinti, čia kaip Twitteris, kaip suprantu, jo. Kad visi tave matys, tavo žinutės matys ir taip toliau, toks blėt atrodo, kad su klasiokai susitinki ir gali garsiai šnekėti, kalbėsi garsiai, visi girdės. Supranti? Yeah. Nesakau, kad tai yra, valiat, gal dėl trešo, nu gal šiek tiek trešo gal yra, tipo tokia didelė, valiat, norėčiau sakyti didelė šiukšlėdėžė, bet ne viskas yra šiukšlės. Žiūrėk, nu tai... Supratau, tu esi vienokia nuomonė, aš kitokia. Okay, aš klausau, man, bet aš... Man jokinga, tipo, ne, man tai asmeniškai jokinga. Tai jeigu tu varai pastum dūrą ir sakau, pažvengt, ten yra puikiai, geresnės platformos man, nėra. Man Baumilos fenomenas labai patiko, kur visi... Aš turiu tikrinti. Kur Baumilos, sako, puskit nakui visi. Ir tada prasidėjo visą mišrainę. Ir blėtis paskui pradėjo žvengti, ten prikolinti iš to, ten eikit nakui. Ir visi pradėjo eikit nakui, Baumilą eikit nakui. Ant Baumilos ten pradėjo stumt, paskui pradėjo jokauti. Nu, labai jokingas fenomenas buvo. Aš labai daug neseku tredų, man šiek tiek anxiety kelia tredai. Ir... Aš gal irgi kažkada norėčiau kažką gražaus ir jokingo parašyti, bet neturiu tiek daug pasitikėjimo. O, Jėzų, nu, rimtai, neturiu pasitikėjimo, bet neturiu. Aš atėjau į tredus, kaip pirmą dieną tik išleido jos. Seniai, pažiūrėjus tavo TikTokus kai kurios. Ten tragedija. Kad tu daugiau nieko kito neturi tik pasitikėjimo. Eik tu nachui, blėt. Tai va, aš tredus, man tredai. Aš užskaitau kaip platformą, tik nežinau, ar ilgai bus. Ai, Dieve. Bet jeigu nori pažvenk, eik ten, labai daug komikų, labai daug šiaip žmonių, kurie rašo. Ir daug maž jokingi, jie tokie kaip grupė, žinai, kaip tie bičai, kurie sėdi gale. Nu va čia ta karta, blėt, kur į galą eini sėst. Nu taip, kur visi gėdi ir pūsia, švesliai, niekam nektalo. Nu metai jau. Kur sugalvoja taisyklę savo irgi jokingą. Matai, aš pavyzdžiui, šūliai, kodėl aš nesuprantu dėl mokyklos šito to, nes aš buvau kitoks atvejs. Aš sėdėdavau visada arčiausiai mokytojų. Okay. Kad matytų papus? Ne, dieve mano. Okay, ne, tiesiog taip gaudavas, kad
Aš kaip ir mokydavaus, bet sėdėdavau su tokiu bičiuku, su kuriuo mes baisiai prikolindavom, iki ašarų. Yeah. Ir mokytas tai ypatingai nervuodavo. Tai... Ir išvydavo iš klasės, nereikėdavo pamokoj būti? Nu, ne visada, nes būdavo tokiu atveju, kad ir mokytas žvengdavo, bet šiaip tais... O dieve. Žodžiu. Grįšam tą temą. Ar galima būti su moterim drauge? Čia, žinai, dabar iš skirtingų barikadų pusių paklausi ir sušai. Tai taip. Aš sakau ne. Kodėl? Niekada negalėjau būti su moterim drauge, jeigu, pavyzdžiui, turiu antrą pusę. Jeigu neturi, tu gali pavaibinti su kažkas. Ne, tai pala. Jeigu tu esi su... turi merginą ir tau atsiranda draugė... Oi, ne. Ne, bet, kad, nu, ta prašme... Aš kažkaip žiūrėjau visą tai, nu, aš reik paminėti, kad aš buvau susižadėjęs dar prieš tai, buvau santykas apie 7 metus, tai aš buvau ir aš po to... Santykių guru? Nu, bet ne, nu, tai tu būčiau guru, būčiau vėdys, jau supranti. Bet kai po išsiskirimo aš vėl šaukau į tinderiuką 7 metus, net pakai, aš buvau jaunas, net tinderio nebuvo, žodžiu. Nu ir pas mane vat, susibilino vat, tie relationshipai su mergaitėm, su merginom, su mano draugiam. Pusė iš jų vedusių, pusė iš jų turi vaikų, pusė iš jų labai gerai sueinam ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Bet aš atsimenu, surūta, kai suėmiau viską ir kažkaip nesakau, čia kalbam, žinai, kaip pavydį sako. Sakau, žinok, tada, nu, gali būti mums nu, nesiseks, nes aš turiu daug draugų, bet sakau, žiūrėk, rūta, jeigu... man būtų reikėję jų kažkurios, tavęs čia nebūtų. Ja. Nebūtų tavęs. Tai tu esi čia, nes man jų kaip ir nu, nereikia. Aš žiūriu. Matai, kas yra. Aš esu, ką aš pastebiu, aš esu labiau emocionalus. Šiaip vyrai yra racionalus, aš, nu, to faktas, kad kažkiek turiu, bet taip pat jaučiu iš emocijos. Tai aš, vat, jaučiu. Man su merginom sekdavos bendrauti, tikiu, kad sekdavos bendrauti dėl to, kad tu gali pizdėlint. Su mergina ir suprast tas visas pusės. Taip, taip. Ok. Aš, kodėl neturiu draugų ir turbūt niekados neturėjau, nes aš esu iš tų bičių, kur bendrauja dažniausiai su viena pana. Sprendi, ką turi meni. Ai, tai pas mane kitai buvo. Aš bendrauju su viena pana, jeigu man, pavyzdžiui, nu, susipažįstu su nuoja pana. Nu, tai aš susipažįstu ne tai, kad tu draugė mano būk. Sprendi? Nu, pavyzdžiui. Nu, aš, okay. Aš nekalbu apie vaikystės draugės. Aš suprantu, ką tu kalbė, aš dar biškį šoksiu, pasakysiu, kodėl aš kitaip. Tai pas mane kažkaip arba viena, arba nieko. Nu, žinai. Nes tu norėdavai su jom rimtų santykių. Taip, nu, tipo, blema, jeigu aš susipažįstu. Aš nenorėdavau nei santykių, nei sekso. Ok, nu, blema, nu, tai... Paklausyk, žiūrėk, jeigu tu bendrausi mergina, nu, pavyzdžiui, ne? Dabar pažiūrėk į mane, nu, pabandyk įsivaizduoti. Žiūrėdamas į save kitos merginą. Tu pamatai merginą, kuri tau galbūt patinka arba ją matai pirmą kartą su kitu biču. Pohu, jis gražus ar negražus? Jis yra tavo fucking konkurentas. Jo? Jeigu tau jinai yra graži, jisai galbūt negražus, bet jis su ją žvengia, ją prikolina. Jis yra tavo konkurentas, taip? Nežinau, iš kurios pusės pažiūrėti. Nu, į klubą atėjai, pamatėjai merginą su bernu ir tau jinai patiko. Tu nori ją kabinti, bet jinai yra su bernu. Jis tavo konkurentas, taip? Ne. Ta prasme, ne. Nes aš niekad nekabinsiu, kai su bičiu kitu. Tu nežinai, galis draugelis, nesvarbu. Esminis dalykas, kad aš tu... Aš net neklausiu. Bet tu dėl to, nes jinai yra su kitu bičiu. Taip. Taip. Nu, čia bet jeigu jinai tave užkalbina... Paklausiu, ar turi bičiu. Ir pasako ne. Tai turbūt, kad kalbinčiau. Tai merginų psichologijoje, kai tu ateini su kito mergino mane, arba mergina, ir tu su ją gerai leidi laiką, tau yra faina, ne... Tu jūs nieko blogo nedarot, jūs prikolinat, žvengiat tam pačiam bare geriat, ne? Ką jinai mato? Jinai mato bičą, kuris jau yra aprūvintas mergos. Jeigu jis būtų lochas, jinai su juo neplepėtų, negertų to kokteilio. Tai jeigu dar tu užimi kalbą, pradedi kalbėti ir jinai, kas jinai tokio draugio? Taps šiandien draugio, nu draugio. Aš galimai esu lochas. Aš žinok, nuo širdžiai, nu blemba. Nu, kaip pasakyt, nu, blema, nu rimtai nelabai turiu draugių. Nu, čia dabar kvaila bus, nes aš tipo dabar galėčiau susirast ir žinočiau, su kuo bendravau nu, kažkada. Jo, bet... Bet šiaip nėra pas mane taip, kad mano vienintelė dabar yra draugė, yra Iveta.
Ir taškas. Ai, mano rūta geriausia draugė, čia taškas. Taip, ir mano draugų, kolegų, bobos yra mano irgi draugės. Nu kaip pasakyt, nes draugelio pananu, tai psio. Bet aš niekad su juom nebendraučiau. Nei draugiškai, nei nieko, per draugelį tik bendrauji, žinai? Nu tai čia aš unikalu, žinok, šitoj vietoj tik... Blemba, aš nežinau, kaip palaikyt vat, santykį su daug merginų, aš nemoku. Ne, tai nėra taip, kad aš su merginom bendrauju. Jau dabar visos literaliai turi antras pusės, jau mes bendravom porom, ta draugystė evoliucionavo. Ja. Ir aš pilnai tikiu, kad jeigu dar tam tikra dalis draugių būtų vienišos ir vis dar... Ir ten aš eičiau su jom pastoviai belė kiek laiko. Tai faktas yra nenormalu. Mm-hmm. Bet tuo metu, nu, ten, sakykim, pirmus metus, gal pusę, kai su Rūta buvom, aš ir po šį dieną, nu, tarkim, skaistę. Mano, nu, viena iš geriausių draugių, geriausia, galiu drąsiai taip sakyti. Jinai turi antrą pusę, bet mes su ją dviese kartais varom. Jo, ja, aš mačiau vasarą. Nu, tai... Aš dabar, nu gerai, aš man pavyzdžiui... Man yra kaip sesuo, o aš tu taip pasakysiu. Nu, aš pavyzdžiui galvoju, kad aš, nu gerai, aš su Vita Žyba bendrauju ir gan gerai, nu. Bet per renginius ir taip toliau susitinkam, bet... Nu, bet tai čia tik per renginius, jūs nesat buddy-buddies. Jo, taip, aš su nieko nečetiniu iš panų plius minus. Aš nežinau, gal aš kažko neatsiminu, bet nu aš eičiau, aš, jeigu eičiau, pavyzdžiui, miestą, nu, aš nekvieščiau kažkojas panosus, draugės, pavyzdžiui. Aš nežinau, čia net kam parašyti. Bet aš dėl to, kad vienas. Tu neturi. Taip, gali būt. Nu, tai bet... čia tom ir atsakom. Klausimas, ar gali, tik reik turėt. Ne. Nu, negali. Dažniausiai arba tu pradėsi patikt, arba tau. Patikt. Ne. Ne? Ne. Nu, aš vis tiek savo nuomonę laikau. Nu, tai agree to disagree. Aš manau, kad bičas, kuris turi daug draugių, yra neištikimas. Bam. Ir tai yra labai paplitusi ir daugeliu atveju teisinga nuomonė. Gali būt. Jo. Net kaimynė, blėt, teisingai. Ai, teisingai. Bet kiek valandų? 6, blėt. Nu, nebesvarbu. Nu, gerai. Kaimynė su pagaliu daužė. Arba vaikai ten dar, žinok, yra... 6 valandai man. Šiaip tais mums reikėtų jai paklausti, jinai su kurio sutinka. Taigi aš seniau iki 10. Ne, turiu menį, gal jinai sutiko ir negali būti draugės. Aš įsigandau biškį. Tai va, čia įdomi tema. Ar nu, čia davai labai... Hebra pasakyt, turi daug draugių šiai, va, tie bičai. Ne apie vienišus bičus. Aš nepažįstu kito tokio bičio, kaip tai, aš, kad turėtų. Ką, ir turiu menį, blėt. Tai, nu nežinau, čia bičai, kurie turi draugės. Nekalbu apie jūsų draugelių panas. Bet ar turi draugių? Vat, įdomu. Mm. Su tokia pana, kiek, kurie čiatinat. Atokiu kaip, nu, bet aš jau nebesiskaitau, kaip va, tas, kur turi daug. Nu, jau mes ir... Nu, va. Jų antros pusės man irgi skaitos draugai. Tai vat. Tai jau kaip ir nebe... Bet iki tol buvo. Nu, žodžiu. Įdomu, ką jūs pakomentuosit iš man tikrųjų. Man šiaip irgi įdomu būtų. Tai girdėjau, sportuoji, mačiau tiksliau. O blemba. Kaip, žiūrėk, žinau, kad visą laiką, kad tu dviračio mokėjai, mėgai važiuot, važinėjai, gal kartais per mažai, bet važinėjai, viskas tvarkoj. Dabar nusipirkau. Kiek tau kainavo ta įranga? Ta įranga? Jo. Treniruoklis? Taip. Aš skolinausi jį. Kiek? Mano draugas, jis 700 eurų kainuoja. Dviratis... Bet tai tau patinka tai daryt? Dviratis dar 2000. Ai. Bet jis su jo gali laukia važinėti? Tai mano dviratis. Aš tavo dviratis idėjas. Ai, pasikėlė jį kažkaip, ne? Ne, ratą nusiemi ir galinis ratas gaunasi treniruoklis, kuris turi generuojamus vatus ir taip toliau. Pagauni? Pagaunu. Ir tada per Zwift appsą tu matai Alpes, Italiją, Ameriką, New Yorką, Kanadą. Koks skirtumas, ką tu nori, tą matai. Ir kiek iš viso kilometrų nuvažiavai? Per savaitę nuvažiavau 145 kilometrus. Kiek kalorijų? Nežinau, mes, kiek kalorijų. Nu, nesvarbu. Ką aš žinau? Numetei kažkiek svorio? 800 gramų per savaitę. Tai čia normaliai. O dabar bet ir mitybą susitvarkėjai. Taip, aš kainavo dabar... Kainavo tau tai? Ne, man kolega padarė nemokamą. Šiaip kainuotų. Turbūt ant maisto pradėjai sutaupyti labai daug. Aš gal išleis labai daug. Per savaitę išleidau ant savęs 1,70 eurų. Ne, aš kitaip pasakysiu. Tavo, tarkim, treniruoklis, kuris kainuoja 700 eurų, su teisinga mityba tau, aš įsivaizduoju, atsipirktų per kokius pusę metų, nes tu nebeužsisakinėsi.
neužsisakinėjai Volto. Taip. Nes, nu, čia nepradėsiu skaičiuoti, bet taip. Aš įsivaizduoju, kad... Aš apie Voltą net nenoriu kalbėti dėl to, kad eikit nachui, aš ir taip išsivoltinau, pasižiūrėkit, ant kiek išsivoltinau, blėtsmo, pažiūrėk. Prieš metus žiūrėjau story, tai tu kūdas, bai dabar tu... Seni, blėt, apie ką mes kalbam, 20 kilų užsimestam pilvo ir šiknos, aš atrodau kūdas, šiaip, mano riešai nupizda kokią kūdį, bet tam pilvo kokią nesąmonę. Jeigu tu įkristum į vandenį, gelbėjim. Tu iš karto apsiverstum kojom. Taip, gelbėjimo ratas, aš kaip Homeris, blėt. Kodėl kaip? Nu... Vat, kodėl, kaip? Tai labai smagi, smagi pramoga man dabar yra kiekvienas savaitė. Tai gal dar jau šaltam dušą atsirado laiko? Ne, tik po sporto stengiuosi su šaltu man neapsprausti. Kiek šaltu? Ir išjungi iš karto. Okay. Nu, vat, bet gerai, gerai. Jo, jo. Tai vat, tokie tie 24 pašvenčiau, kadangi nevartoju alkoholį jau trečius turbūt naujus metus. Labai keistas, bet Oma negeria per naujus metus. Tai čia, ne, aš kitaip, vat kažkam gali pasirodyti keista vat dėl tų merginų draugų, tai man vasarą pas tave atsidaro visi kanalai. Taip, kurie? Alkoholio. Taip. Nu, bet rugsėjo pirmą, kaip mokinys, jisai grįžta prie darbų ir... Taip. Ir jų... Blet, atostos. Tu ir neberukai nuo rugsėjo. Nu, nuo spalio šiuo atveju. Nu, pavyzdžiui. Žodžiu, bet ta prasme... Nuo rugsėjo 23. Tai bet tai pas tave, tu traktuoji, kad tai yra valia tavo, valios stiprumas, kas yra kaip? Ką, žinau, tiesiog žinau savo problemas. Ir tu dirbi su jom. Taip. Aš alkoholikas, jebanas esu. Nu, bet ne, jeigu aš galiu žemė, tvarkytis... Alkoholikas, jebanas yra... Aš žinau, kaip aš gerdau. Aš esu jebanas alkoholikas, man reikėtų į terapijos, blėt. Aš žinok, vis žiūriu į Ugnių ir galvoju, nu, Ugniau, jeigu jis sugeba kaip rugsėjo pirmą paimti, nustot gertis alkoholikas, nu ne, seni. Nu ką jūs, aš seniau negalėdavau padaryti to. Kas pasikeitė, kad gali? Ką žinau, valia atsirado. Ne, tapai nebėl. Stengiausi. O, nu tai valia, nu tai nugalėjai alko... Taip, le, terapija dariausi, terapija. O kada buvo su alkoholio problemų, pavyzdžiui, pas tave, kada su alkoholiu buvo problemų? Tai visą gyvenimą aš gerdau labai daug, aš 10 metų, įsivaizduok, tu 10 metų nedirbi, aš tu sopčikas į banas esu. Man patinka gerti alkoholį, jis man suteikia laimę. Ir čia yra problema, kurios dar iki šiol neįsigydžiu. Nu, bet tai gerai, tai ir man jisai suteikia laimę, bet yra kiekiai. Bet kai tu esi laimingas išgeręs, negu ne... Kai tu esi laimingas išgeręs, taip. Laimingesnis. Čia yra alkoholizmas. Tai tada aš ir alkoholiks. Nes man ir geriau. Nu, ne, sen, nu gerai, nu, gerai. Supranti. Kodėl aš galvoju, kad aš esu alkoholikas? Nes dažnai kokia geriu. Kokia dėžiavių? Mes nekalbėjom praeitą kartą apie alkoholizmą. Gali būt, kad nu, koks nu, skirtumas nu, dabar nu, nu. Nebegeriu. Tai dėl to, nes dažnai, kiekvieną dieną, po kažkiek, jeigu ne kažkiek, tai iki galo, nevaldamas, nedėbi darbų, tiesiog gerėja. Tai gerai, kitai paklausiu. Tai tu vat, nustoji vartoti, kad galėtum koncentruotis į darbus ne dėl to, kad tai yra kažkokia tavo valia, dėl to, kad jeigu tu nebūtum nustojęs gerti, tu negalėtum pasakyti ne ir nedirbtum toliau. Nežinau. Nu, bet aš bandau... Aš žiūrėk, aš kai pradėjau tvarkyti šitą dalyką, 20 metais aš metus negėriau, tai aš žinojau savo bėdas, man tik reikėjo padėti tašką kažkurį, rašiausi savo bėdas viduje. Aš, blėt, čia sakys, kur va tu kvailys, tai galėjau pas daktorus tiesiog nuėti. Aš kiekvienais metais susirašinėjau po keletą dalykų, kodėl tai vyksta, kada tai vyksta. Ir po biškį subildinau savo tą tokį pasitikėjimą, mini save viduje ir nusprendžiau, kad 20 metus pradėsiu be alkoholio. Ir tada supratau, kiek man tai teikia malonumo, kokie minusai, kokie pliusai ir taip toliau. Ir dabar... Nu, jeigu dabar, sakykime, taisyklė nebegalioja, pasiūlyčiau tau 3 salaus, kaip manai, geriau pasijaustum atsigeręs? Manau, kad ne. Po truputį lavinu tą dalyką. Nu, tai... Nežinau, koks čia dalykas, čia super gale galimai. Nu, bet tai aš už tai tave ir nu, gerbiu, kad žinai, nu, kai vat, žmogus kažką padaro, pasako ir padaro. Aš visada taip darau. Negaliu ginčytis. Negaliu, tikrai. Nu pasakyk kažką, ne, aš padariau. Aš visada tavo akis viską sakau. Sakau. O aš visą laiką tau pasakau, ką aš padarysiu ir padarau. Tai dėl to aš ir sakau, negaliu. Gal kažko ir nesu padaręs. Ne, bet aš bandžiau prisiminti, aš neprisimenu. Ašgi nesėdėsiu čia 5 minutės epizode ir per susirašinėjimus, ką kas kam sakė. Ne, aš esu gal pasakęs, bet nepadaręs, gal nenorėjau to padaryti. Nes vis tiek
Aš atsimenu, mūsų ta pažintis yra sąlyginai šviežia, 2 metai bus 3, ne, 2. 21-ais. 2. Per kripto... Tai dabar 21, ne, 22 pradžia buvo. 21 sausio mėnesio. 21, ne, 22 buvo, žinok, jau lounge'as egzistavo, tai 23 buvo, tai vat bus 2 metai, va dabar kažkas tokio 2 metai, ir nu aš mačiau, kaip tu antrą kartą užaugi, nes aš iki tol tavęs tiesiog, nu nežinau, aš burbulę savo gyvendau, vat nieko nežinau aplinkui ir panašiai, aš mačiau, kaip ten užaugai, kaip tu ką padarėjai ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai, kaip tu išmokai mane, nu tarkim, ten su short contentais tam tikrą požiūrį turėt ir panašiai, tai nu aš žinau, kad padarai, maladies. Tai alkoholis. Tai vats, ir dabar geriau. Bet vasarą vėl pradėsi. Išgersi vasarą, taip. Seni, nu tai aš noriu pasilikti malonumą šiek tiek vasarai. Atsigersiu, bet aš žinok, netgi net vasarą galvoju, kad biški save pareguliuot. Žinai, nebūt taip, kad atsidavę kranas, ble, pisam leiką, nachui, visą 3 mėnesius. O šią vasarą taip nebuvo? Buvo. Ne, pareguliuosiu, nublemba, kad šiaip jokių nesąmonių nepridarau, atsikeliu šviežias, viskas yra gerai. Bet... Dabar atsikeli, nes neatsimeni, kas buvo, ne? Šiaip, vat pasakant, vat surūto irgi, nu, kaip surūto, aš tiesiog toks esu. Pastarojami tu kelis metus supratau, kad aš nebeturiu kablio ir aš man labai nepatinka būti apsvaigusiam, labai. Yra ta būsena, kuri yra, nu, vat visi, kas esat varto alkoholį, žinot, nu, jinai yra pakilė, bet po to kablys virsta prisigirimu ir panašiai. Aš tai esu... apie ką aš kalbu? Jo, tai aš stengiuosi ir ganėtinai sėkmingai, tarkim, praleidinė tuos kartus, žinai, vandens daug gert, ir nu ne kartą tu su Rūta bendrauju, grįžti ten po kokio baliuko, po tūso ar kažkur, ir Rūta, o tai tu gerai? Mes prašnekam 5 minutės, aš žinau, kad ten buvo prasuktas ne vienas butelis ir sako, tu gerai, nu jo, geriau ten, bet nu, vat, visą tą laiką palaikai tą, man nepatinka, pavyzdžiui, prisigert. Man nepatinka, tas vadinkim, pachmas. Šlikščiausias dalykas šiaip. Jo, šlikščiausias dalykas, tai aš kiek kartų savo esu pasakęs ačiū už tai, kad iš vakaro nusprendžiau vykti namo, praleistos kelis ratus, tai... Man žinai, jos šlikščiausias, jeigu to nebūtų, tai būčiau kas? Gerimo čempionas, na, kaip bloga. Bet vat man... Bet nebuvo... ryte ant pachmo, jeigu važiuoja ir belė, kai pykina. Man važiavimas. Kur, tipo... Kai tu nežinai, kur dėtis. Eik tu, na. Family kaip, friendly content. Jo, ja, atvarysim pas vasarą, pas tave pabūsim. Kur? Bet, tai terasui. Ai. Tai jau ten tikiuosi nebegyvensiu. Nebegyvensiu? Tikiuosi. Tikiuosi? O jau tikiuosi? Nu mes paieškosim vis tiek. Hatą turėsiu. Nu tai taip. Pirksi hatą. Nu tai reikia šeimą planuoti jau viskas, jau noro. Nu gerai, aš irgi tada patruputį. Tai tu daryk, nes tau reikia. Aš taupau, blėt. Aš ir taupau. Ne, nu mes pažiūrim tas kainas, tada pasispėdam, pasipykstam, pamatę tas kainas ir toliau. Nuoma vis tiek, žinai, tu moki niekam. Kaip to nauja? Geri. Unikalus. Ko? Nes buvo 2 italai ir vienas iš šefas. Nice. Tai pasirodo, jie turi... Kuris vapšiai išvažiavot į Angliją? Jo, pas draugė mano. Ir jos vaikinas italas. Kuro. Ir jos draugas yra, nu, irgi mano draugas italas. Bičiukas, nu ir... Baisi gerai gamina, nu žinai. Ir šventėm šešiese būtė, nes ten sakė, ten ant tiek žiaurų, per naujus metus centre, kad nustoja dirbti traukiniai. Jo, ir visi tą milijoną žmonių turi parvežti, tai ten sakė, nu, tragedija. Taip. Ten... Aš esu šventęs vienus naujus. Steikus gaminu, ten 3 kartus valgiam, žodžiu. Wow. Nu, tikrai. Ta... Italų virtuvė. O šiaip tis oras lievas, tai tiesiog prabuvom visą laiką namie ir pražiūrėjom kataną. Užkrečiau šito žaidimo. Kokius 5-6 poras nusipirko jau. Mes buvom pas draugus, irgi senamės šventėm. Mm. Suodžiaus, planus išnieku, Suodžiaus. Nu, prie pat... nu, nesakyk gal adresą, nebendamu. Suodžiaus gatvė. Žodžiu, prie pat realiai ekrano ten to. Nu, žodžiu, kuk. Prie mako netoli. Ai, okay. Kur nu į namai. Tai žodžiu, ten pabom. Tai ne Puodžių gatvė? Ne Puodžių, man atrodo, Suodžių. Nu, nesakau. Nu, tarkim. Kad ir Puodžių. Puodžių. Prie mako, žodžiu. Tai labai fainai. Aišku, išėjom paskui į miestą. Bet 20 išėjom. Bet dėl alkoholio, be nieko. Aš tai negeriu. Kiti draugai,
trys, ne, turbūt daugiau draugų, blėt, kaip keista, kai negeria daug žmonių. Nu, žodžiu, daug pusė negeria, pusė geria, nes ne, nežinau, kodėl taip vyksta, bet, nu, pasirenkam. Žinai, kodėl aš tau pavydžiu, kad nu. galėsi vasarą gert, nes aš tai negalėsiu. Kodėl? Su vaikais dirbu. Ai, tai aš pas tai atlėksiu. Bet negert. Ne, tai tu privalai atvažiuoti, okay. Jau čia, žinai, jaunimas laukia tavęs. Žinau, tai pabuom, nuvarėm, blėt, aš galvau, kad Kaunas biški pasikeitė, susitvarkęs. Eik, ne. Sena, suka, kurva, blėt, nuimėte, kai 2000-aisiais, nieks nepasikeitė nulis, bet šiaip labai, pasakyčiau, senamisti, nauji metai buvo tokie kuklus. O ką reiškia ne kuklus? Įsivaizduoju, nu, tarkim, dabar jau inovacijų amžius, taip toliau, technologijos, taip toliau. Ferverko, aišku, nebuvo, bet čia pohoj. Labai džiaugiuos, kad nėra. Nebuvo ferverko? Nebuvo ferverko, tik buvo tik švieselės, viskas. Tai vis ai, gaudė. Miestas neužpirko. Miestas, taip. Tai blemba, miestas daug pinigų staupė. Jo, gerai. Be ferverko buvo, kauniečiai. Bet Kauno, yes, yeah, jungai, kurva, visi ten, blėt, aš, nu, žinok, aš jaučiausi kaip paauglys. Nu, bet dabar pamandam. Pasamprotauti. Nu, dažniausiai normalus, nu, nenormalus. Nu, dažniausiai... Ai, neina į miestą, ne? Aš sakyčiau, kad ne. Blema, nu, aš nesitikėjau. Nu, nauji metai dažniausiai, vėlgi, yra suplanuota programa. Gali būti ir bute. Ir tu tam bute lieki, nes visko tu turi. Maisto turi, gėrimų tu turi ir tu gali likti. Nu, ką, jeigu tu vietas neturi. Ja. Aišku, būna nepasiseka ir nu, jūs neįsižeiskite, jeigu šiais metais neturėt planų ir čia žentelis ant jūsų gingdėvę nevaro. Taip. Tai labai keista buvo, prisimniau tokius 2000-ųjų vibes. Nu, nu gal 2005-ųjų, nes jeigu 2007 metų tu po miestą irgi tai vaikščiodavai. Ne, aš taip nedarau, aš niekad taip nesielgdavau. Nu, gal buvo koks etapas, bet nu, buvo jokinga. Buvo jokinga. Tai šiaip Kaunas ošė, sakau, kai 2000-ieji, nieks nepasikeitė ir manau, kad dar 10-20 metų nieks nepasikeis. Tai žmonės tepat... Tokiam šokė, lieki šokė, nepatenkintas prie tos... O gerai, o ko, nu, tarkim, Londone tas pats, Berlyne tas pats, kur tu nori to pasikeitimo? Ką tu per tos naujus žmonės turi daryti, kad tu sakytum, nu, aš tai bandau įsivaizduoti. Žiūrėk, išgeria žmogus, debilas. Negert. Tik viskas įsteigsiu, negerimo, per naujus klubą. Nu, žmogui reikia svaigintis, ką siūlai. Junkis prie manęs. Negerimas per naujus klube. Tu gali būti. Į tą kamerą čia. Geriau žiūrėk. Blet. Į tą. Aš jau ką. Nu, bet tai gerai. Tai tu kaltini alkoholį. Dėl aš šitų... nieko nekaltinu, man da pizdy. Blet, linksminkitės. Tik aš daugiau į miestą per naujus tikrai nesiruošiu eiti. Su jumis buvo žentelis ir homantas. Nu, tiek. Užtenka šiandien gal? Aišku, užtenka. Tai jau žodžiu, čia... kada mūsų kita laida konspiracijų su Folijom bus? Blet, Ambaire 5 pilotinė serija. Mes netikėtai serija. Paskelbsim. Gerai, pilotinė vieną seriją paskelbėm. Jo. Nu, okei, padarysim. Taip, aplinką pakeisim? Nu, gerai. Mes šiaip galim. Mes turim vietos. Nu, gal. Pas mane Rusija yra. Gerai. Jo, galim Rusiją daryti. Tiesa, kol nepabaigiam apie žaidimus. Nu. Žodžiu, šie kvestai treti. Nu. Ir skirtingai nuo virtualios realybės akinių kvestų antrų yra žaidimų. Aš turiu kvestus antrus. Tai va, turėjau. Tai kvestai treti ten nupaišo, nu, tu matai tikrą pasaulį ir prideda. Ja. Yra toks žiaurus žaidimas. Matei mano reakciją tada Instagram'e kažkada, ja. Kai reikėjau. Uždėjau matų draugui irgi. Nu, taip šiandien reikės kai kažkokį kontentą iš to padaryti. Okei. Okay. Tai ką, pabaigiam? Pabaigiam. Okay. Pabaigiam.